visus matyti. Šiandien turėsime kelis klausimus balsavimo, taip pat turėsime keletą pristatymų ir iš kitų švietimo narių. Ir kaip matėte, ministerija pristatys ne tik savo informaciją dėl pagrindinių darbų pavasario sesijai, bet taip pat prašėme, kad trumpai pakomentuotų esamą situaciją dėl ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės, kokia yra dabar situacija. Tai yra aktualu visoms jūsų asociacijoms, kurias be abejonės atstovaujate, tai ir galėsime plačiau, jeigu turėsite klausimų, be abejo, ir pakalbėti. Stengsime laikytis darbo tvarkės laiko, kaip numatyta, kad ir spėtume laiku prabalsuoti ir spėtume išklausyti visų savo kolegų. Ir mano klausimas, ar turite kokių pasiūlymų dėl darbo tvarkės, ar galime ją tvirtinti tokią, kokia šiandien diena yra? Tyla, priimu, kad viskas tvarkoj. Gerai. Puiku. Gerai, kolegos, tada tvirtinam darbo tvarkę tokią, kokia yra. Tikiuosi, su praėjusiu posėdžio protokolu susipažinot. Jeigu nėra pastebėjimų, tada irgi siūlau tvirtinti praėjusio posėdžio protokolą. Tyla, manau, irgi reiškia, kad tvirtiname. Tai, kolegos, tada pereiname prie mūsų kitų dviejų klausimų pagrindinių. Kaip žinia, didžioji jūsų dalis, beveik visi, dalyvavote susitikimuose kovo 15-19 dienomis, kur turėjome galimybę detaliau pakalbėti dėl siūlymų, kurie yra susiję su studijų finansavimo tobulinimu, bei MT povertinimo ir valstybės biudžeto skirimo, tai yra tai, kas yra susieta su Konstitucinio teismo sprendimu. Ir aš tik tai labai trumpai priminimui dabar uždėsiu pagrindinės skaidres. Į visus jūsų siūlymus, kurie buvo susitikimų metu, buvo atsižvelgta. Ir tik tai man pasakykit, ar jūs matot tuoj sekundėlę. Matom. Puiku. Tai žiūrėkit, aš tiesiog labai paprastai primenu tai, ką mes diskutavom ir tai, ką jūs jau teikėte savo siūlymus tiek susitikimo metu, kuriuos turėjome. Tai tik tai primenu, kad darbo grupė švietimo tarybos, kuri buvo sudaryta iš rektoriaus profesoriaus Eugenijaus Valatkos, iš kolegijos atstovo mūsų deleguoto Kauno kolegijos vadovo Pauliaus Baltrušaičio, taip pat Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos vadovės profesorės Bilbokaitės, taip pat Eigirdo Šarkano, kuris tuo metu buvo Lietuvos studentų sąjungos prezidentas, vis dar yra ir Lietuvos švietimo tarybos narys ir šiandien dienai, vėliau pristatysiu jo kolegą. Ir taip pat aukštųjų mokyklų profesinių sąjungų vadovo ir aš, tai kaip ir pristatinėjome jau, kokie yra pagrindiniai siūlymai, tai tik priminsiu, kad darbo grupės siūlymas yra tobulinti šiandien dienai bazinį finansavimą, tai yra peržiūrėti studijų norminės kainos formulės, taip pat atskirai įtraukti tvarkas, kurio būtų arba finansavimą, kuris būtų susijęs su ūkio lėšomis. Studijų įranga, ypatingai arba infrastruktūra, ypatingai tai aktualu po COVID-o ir taip pat atitinkamai bazinį finansavimą atskira tvarka visgi sudėti finansavimą, kad jis būtų aiškesnis, tos lėšos, kurios yra susijusios su administravimu. Atskirai siūloma kita finansavimo kategorija susijusios su studentų parama, kuri galėtų būti administruojama per mūsų siūlomą valstybinę stipendijų programą, numatant, kad būtų išskirtos studijų stipendijos nacionaliniu lygiu ne tik trečios pakopos studentams, bet pirmos ir antros, o dabar egzistuojančios skatinamosios stipendijos teiktų pačios aukštosios mokyklos savo nustatytą tvarką. Taip pat buvo siūloma dėl tikslinių stipendijų prioritetinėse programuose ir daugiausiai diskusijų be abejonės sukėlė papildomą studijų finansavimo kategoriją, kur daugiausia darbo grupė, kaip ir minėjau, diskutavo, tai finansavimas už rezultatus, kuris leistų išskirti binarinės sistemos pagrindinius bruožus arba išskirtinumą, sakykime taip, pagal sutartus kriterijus, bendrai sutartus kriterijus bei vertinimo sistemą.
Jūs ypatingai atkreipėte dėmesį nedidelių mūsų susitikimo metu, kad aiški turi būti ir ta pati vertinimo sistema pačių kriterijų ir be abejo, nes tai būtų finansavimas pagal tam tikrą numatytą formulę ir finansavimas pagal sutartį, kurį ir dabar apibrėžia įstatymas ir kuris daug laiko jau kelia įvairiausių diskusijų, kaip jis turėtų atrodyti ir apie ką turėtų būti finansavimas pagal sutartį. Tai trumpai pagrindinius principus darbo grupė taip pat pasiūlė, kurios jums jau buvo pristatyti. Ir be abejonės taip pat darbo grupė siūlo įtvirtinti studentų nubirėjimo procesą, kaip ir jau diskutavom apie tai, bei suvienodinti reikalavimus pretenduojantiems į valstybės finansuojamą ir valstybės nefinansuojamas vietas. Tai, kolegos, kiek žinau, dabar trumpai baigsiu dalinti ekranu, grįšiu pas jumis. Tai dar kartą jūsų klausiu, ar turite tam tikrų pastebėjimų, ar norėtų darbo grupės nariai gal dar papildomai kažką pakomentuoti, nors jau tikrai buvot prisijungę ir komentavot susitikimo metu, bet gal norėtumėt išsakyti vieni kiti dar savo pozicijas, tai kelkit rankas, bet tuo pačiu ir darbo grupę kreipiuosi, nežinau, Renata, Eugenijų, Eigirdai. Tai gal turėtume dar kažkokių tai papildomų komentarų po visų mūsų susitikimų ir be abejo klausiu ir tarybos narių, gal dar turite papildomų pasiūlymų, bet tų, kuriuos jau išsakėt susitikimo metu, jeigu ne, tada kviesiu balsavimui. Tai dabar perduodu tiesiog žodį jums labai trumpai. Turėjom aiškus galimybę diskutuoti, bet gal kažkas turite kokių dar papildomų pasiūlymų. Klausau jūsų. Visi mes klausom. Dar turėsit? Norit kažkas žodį gerą arba blogą tarti? Matau, aš galvoju, niekas nekelia rankų. Ar kelia? Eugenijau, jūs kelia. Taip, labai taip. Trumpai, laba diena, gerbiami švietimo tarybos nariai. Iš tikrųjų, neturiu kažką tai labai pridėti. Mes ir darbo grupėje ir diskutuodami šiuo klausimu kalbėjom, kad pagrindinis tikslas juk yra apibrėžti ir apsibrėžti principus, vertybinius principus, kaip reikėtų keisti finansavimo tvarką. Bet tikslas tikrai nebuvo labai detalizuot ir eit, kaip sakoma, į tam tikras formulės. Tai yra vertybiniai dalykai. Tai tik tai toks akcentas, kad švietimo tarybos ir susirinkimo svečiai suprastų. Būtent tai yra principai, vertybinės nuostatos, kaip keisti. Tai tik tiek. Ačiū gerbiamam Eugenijui. Ar dar kolegos būtų kokiu nors pasisakymu? Taip, Sigitai, jūs keliat ranką, tai klausau. Sveiki visi, ar girdisi? Tiesiog pas mane truputėlį trukinėja, tai... Jo, Sigitai, girdisi, viskas tvarkoj. Tai vienintelis tik dalykas, iš tiesų tą, ką paminėjo dėl tų vertybinių nuostatų, tai yra tiesa, bet na, man vis viena kyla klausimas ir iš šito modelio, ką aš dabar matau finale, vis tiek aš nematau dėstytojų skirto finansavimo dėstytojo mokslui. Tam reikalingam, kuris iš esmės palaiko studijų procesą. Tai vat ten, kur mes kalbame apie projektinį mokslinį finansavimą, ten viskas aišku. Ten eina MTEP'as, bet aš irgi jo MTEP'u nevadinčiau. Tiesiog nepainiušiau, dėčiau mokslas, tai bent jau 2M dėčiau, MTEP, sakykime, nes ir menas kartu prisijungia ten toje vietoje, tai aš jį gal šiek tiek atskirčiau, kad nesipainiotų su valstybinėmis programomis, kur yra siejama su verslo įmonių finansavimu ir su iniciatyvu iš verslo įmonės ateina, kad nepainioti dviejų abreviacijų. Tai čia pasižiūrėčiau, o sakau, man tiesiog visame tame kontekste iš tiesų taip ir lieka kol kas neišspręstas klausimas, kaip skirti finansavimą dėstytojui, kuris studijų procese atlieka tam tikrą mokslą, kuris galų gale vadovauja studento moksliniam darbui, atlieka tyrimą studijų rėmuose, rinkdamas medžiagą, tobulindamas modulį ir taip toliau.
Tai iš esmės, na, tai nėra visiškai tas pats, kas yra mokslas arba mokslinis darbas, tai yra daugiau, sakykime, darbas, kuris yra skirtas praturtinti mokslo žiniomis studijų procesą. Tai vat man tikrai dar norėtųsi konceptualiai pasižiūrėti į šį klausimą prieš pateikiant švietimo tarybos nuomonę. Be to, kadangi čia su kiekviena diena vis kažkas tai naujo įsiveda, tai vienokios skaidrės, tai lentelės, tai tekstai, dabar, sakykime, pavyzdžiui, šitų skaidrų aš dar nebuvau matęs prieš tai buvusioje medžiagoje, kuri buvo atsiųsta, tai matėsi kiti, sakykime, dalykai, kitoks šiek tiek paskirstimas buvo. Tai aš siūlyčiau irgi gal prieš tai gerai pasigalvoti, kad neišeitų kai kurie dalykai, nes buvo grupėje kalbama apie tokius dalykus, kad, sakykime, binarinėje sistemoje reglamentuoti institucijų regioniškumą, sakykime, jų iniciatyvos nukreipimą. Na gerai, persvaršius per šituos dalykus kyla tam tikri klausimai, kiek konstitucinis teismas pasisako už autonomijos ribojimą, nes iš tiesų, na, institucija jinai turi teisę rinktis pati savo kryptį ir iniciatyvų kryptį, kur jinai veikia. Todėl pasiūlymai realiai neturėtų apriboti institucijos galimybės nei spręsti dėl to, kokias studijas vykdyti, nei su kokiais regionais dirbti. Kadangi tai jau yra verslo, tam tikrą prasme, tai yra švietimo verslo ribojimo klausimas. Ačiū labai. Ar dar turit kokiu, aš tada sureaguosiu jūsų išsakytą. Jo, tai aš šituos visus ir susakiau realiai. Tai žiūrėkit, sakytai, dėl jūsų siūlymą, kad būtų aiškiau pirmam priedė apibrėžta tai, kas jūsų manimu susijęs su mokslu, tai mes tikrai tą galime padaryti. Principinių dalykų tai iš esmės nekeičia. Jūsų pastebėjimas susijęs dėl dėstytojų mokslo, mes jau ir diskutavom, jis tikrai yra be abejonės svarbus. Aš asmeniškai tikiuosi, kad jį bus galima atskleisti per tam tikrą formulę. Sunkiau galbūt jį galima atskleisti per patį principą. Dabar noriu atkreipti dėmesį, kad niekas nesikeitė nei šitoj skaidriai, nei praėjusią savaitę, kai mes diskutavome. Išskyrus atsirado rašte papildomų, visų sakant, švietimo tarybos projekte, kuris buvo pridėtas visiems švietimo tarybos nariams, papildomas nuostatos susijusios su vertinimu, ypatingai tai, ką jūs irgi atkreipėte dėl regiono ir bendradarbiavimo su partneriais. Į jūsų darbo grupėje išsakyta pastebėjimo, kad kolegijos nebūtų vien tik tai susijusios su regionais yra atsižvelgta, tai kolegijų poveikis yra tiek nacionaliniu mastu, tiek regioniniu mastu. Bet vėlgi noriu grįžti prie tos pačios minties, kurią jau ir gerbiamas Eugenijus minėjo, mes kalbam tik apie principus, mes neiname į detales ir realiai daugiausia kalbame būtent apie tai ir kiek žinia, ir jūs puikiai žinote, ir švietimo mokslo sporto ministerijoje yra diskusijos, darbo grupės sudarytos, ir diskusijos vyksta ir Seime šituo klausimu, tai čia iš tikrųjų yra gairės, principai, siūlymai dėl studijų finansavimo modelio tobulinimo. Bet dėl jūsų pasiūlymo šiame posėdėje išsakyto, tai tikrai patikslinsim šiek tiek, Sigitai, pirmą priedą, kad būtų aiškiau tai, ką jūs nurodėt kaip pasiūlymą. Taip, komiteto pirmininkas, gerbiamas Artūrai Žukauskai, jums keliat ranką. Labą dieną, ačiū už suteiktą žodį. Na, aš matau, kad yra tam tikras išsisinchronizavimas tarp to, ką jūs svarstot ir tai, kas šiuo metu vyksta ministerijoje. Ministerijoje vyksta aukšto mokslo finansavimo modelio aptarimas ir įstatymo pataisų atitinkamų generavimas. Aš buvau pateikęs savo ten siūlymus ir tiek galiu pasakyti, kad pagal tos siūlymus dėstytojo mokslinio darbo finansavimas eina iš to vadinamo palyginamojo, kuris iš tikrųjų yra kaip bazinis finansavimas, kadangi ten yra įvertinama institucija ir po to pagal žmonių skaičių yra finansuojama. Tai tas atitinka konstitucinio teismo dvasia, kad jeigu yra mokslininkas institucijai, tai turi būti finansuojamas. Tačiau, reiškia, kas man ten nepatiko iki šiol buvusiai tvarkoj, kad dėstytojas buvo skaitomas trečdaliu,
o mokslininkas vienetų. Sakant, atseit argumentuojant to, kad dėstytojas tik trečdalį darbo laiko skiria mokslui. Taip, taip grubiai, iškai dėstymas, mokslas ir visa kita, tai gaunasi būktai dėstytojas yra 3 kart pigesnis už tą jau mokslo darbuotoją, kas yra visiškai neteisinga mano galva, nes mokslo darbuotojas irgi trečdalį darbo sugaišta viskam kitam. Tai yra, jis tik 2/3 darbo tiesiogiai dirba mokslinį darbą, o 1/3, kaip ir dėstytojas, atlikinėja įvairiausias kitas funkcijas, tai todėl reikėtų bent jau, kad tas santykis būtų 1:2, ne 1:3. Ir aš to prašysiu, reiškia, dabar, kadangi tik reikės metodikas persvarstyti, kad šitą ištaisyti, nes iš to kyla daug problemų, nes profesoriai, dauguma profesorių pagal rodiklius traukia kaip vyriausiai mokslo darbuotojai, kažkodėl juos užskaito per 1/3. Bet čia yra tas bazinis finansavimas, čia galima ginčytis taip ar anaip, tai ir yra va, tai, kas buvo klausima. Tai va, schema yra svarstama. Dabar dėl visų stipendijų, tai aš manau, čia laukia didelis darbas ir reikia apskritai peržiūrėti tai, kas vadinama studijų socialinė dimensija, nes stipendijų iš tikrųjų yra įvairių ir visokių yra neblogų sumanimų, bet nėra vienos sistemos, kuri užtikrintų tai, kad kiekvienas, kuris pasirengia studijuoti, galėtų studijuoti nepriklausomai nuo jo socialinės padėties. Tai reikalingos stipendijos ar kažkokios premijos, pavyzdžiui, tiems, kurie pasiryžta stoti iš šeimų, kur niekas neturi aukšto išsilavinimo. Tai yra pirmas lygis tos socialinės dimensijos šeimos. Šeima nepriema sprendimo. Antras dalykas, tas vaikas, tarkim ir pasirinkęs, jam į didmestį važiuoti yra problema. Čia yra tam tikrų postumių, vyriausybė mokėjo tam tikras stipendijas, tokias pirmų metų vadinamas, bet tą reikia įteisinti statymę. Tai yra pirmų metų stipendijos atvažiuojantiems iš regionų ir nebūtinai esantiems, reiškia, socialiai ten remtiniems, bet tai gali tėvai ir nepakliūti socialiai remtinų, bet visgi studijom pinigų per mažai. Toliau seka stipendija studijų metu, tai yra svarbu, ir ne tik stipendija, o aš tenksiu skatinti ir įdarbinimą studentų universitetuose, dėl studijų kokybės rodikliuose, kurie turėtų atsirasti. Vienas iš rodiklių turėtų būti studentų įdarbinimas į pagrindinės universiteto aukštosios mokyklos veiklas, tai yra į mokslo studijas ar kažkokias taikomasias veiklas, ir valstybė turėtų tai kofinansuoti, tai yra. Tai ten atsirastų irgi pajamos dar studentam. Va. Tai iš tikrųjų reikėtų tą socialinę dimensiją visą peržiūrėti, nes dabar jinai lopoma, perlopoma. Dabar, kaip žinot, yra pasiūlymas Seime ten procentus iš valstybės apmokėti. Nu, mano galva, ten be procentinių vartojimo paskolų gal mes turėtume atsisakyti žiūrėti, reiškia, kas ten studijuoja, ką jisai studijuoja ir remti. Gal net galėtumėm galvoti apie tai, kad paskolą pačią nurašinėti, jeigu tas specialistas dirba pagal sutartį su savivaldybe, tarkim, gydytojo, mokytojo ar kažkokį darbą, kurio ten labai reikia, tai galėtumėm net galvoti ateitį apie tai, kad tą paskolą už kiekvienus metus kažkiek mažinti. Taip kad čia labai didelis dalykas ir šiandien tai reikalauja visiškai atskiros diskusijos ir aš esu išklausęs jau ir Vilniaus universiteto studentų atstovybės tokią darbą atliktą ir Lietuvos studentų sąjungos, aš dalyvavau jų konferencijoje, medžiaga kaupėsi ir mes šitą tikrai stipendijų visą bloką reikia. Iki peržiūrinį. Ačiū, pirmininkė, aš net neabijoju, kad diskusijų dar bus tikrai ne viena ir aš manau, kad netgi dėl mūsų siūlomų principų tikrai taip ir tai, ką jūs kalbote, be abejonės yra aktualu. Kolegos, aš matau, kad yra ir ministrė prisijungusi ir mes tikrai turėjom galimybę dar diskutuoti visą savaitę apie tai. Dar kartą ačiū pirmininkui užsakytas nuomonės, aš manau, kad dar galėsim ir dar mažesnėse grupėse diskutuoti lygiai taip pat kaip ir
su Švietimo mokslos ministerijos sudaryta darbo grupė. Čia tikrai nėra viskas nuspręsta, kaip ir minėta. Švietimo taryba tik tai teikia pagrindinius principus, vertybinius dalykus. Matau, kad Sigitas dar kelia ranką, bet Sigita, aš norėčiau žiūrėti į darbotvarkę ir norėčiau taip pat pereiti prie ministrės klausimo, nes žinau, kad jinai skuba ir būtų gerai, kad mes išdiskutuotume, o paskui dar turėsime galimybę ir vėliau ir tikslinti, ir reaguoti tiek į Seimo komiteto, tiek į pirmininko galimus siūlymus, kuriuos jis ir dabar išsakė, taip pat ir Švietimo mokslo ministerijos darbo grupės tam tikrus siūlymus. Kolegos, kadangi visi žinote, kad klausimas buvo pristatytas balsavimui dėl pagrindinių principų, įtraukiant patikslinimus trumpus, kuriuos buvo išsakęs Sigitas, tai aš tiesiog Deimantei perduosiu žodį, kad prabalsuotume, ar galim su patikslinimais projektuoti ir siūsti savo siūlymus dėl studijų finansavimo. Ir tada pereisim iš karto prie ketvirto klausimo, kuris yra susijęs su pristatymu iš Švietimo mokslo ir sporto ministerijos dėl darbų ir RRF-o. Tai Deimantė, duodu tau žodį, suorganizuok čia greitai tą mums balsavimą, ar kaip tu siūlai, ir tada eikime prie ketvirto klausimo. Ar balsuojame už abudu ir antrą ir trečią? Ne, balsuojame už antrą, išklausę ir su ministre tada perėsim prie, grįšim prie antrą paklausimo, nes taupykim laiką. Aš siūlyčiau, kad švietimo tarybos nariai į džetą tiesiog parašytų, kas už, ir tada aš suskaičiuosiu, kas pasisako. Kas pritarė? Tai tvarkoj, kolegos, tai susirašot tada ir... Tai man tai užskaityk mano taip balsą, nes man neleidžia dabar rašyti, nes labai daug dalyvių yra, tai mano taip balsą teigiamai. Taip, tai aš perskaičiuosiu, bet tada su jumis, jeigu taip greitai suskaičiau, 23 už. Tai ačiū labai, tai kolegos, su patikslinimais bus išsiųsti siūlymai ir tada galėsim be abejonės tęsti diskusiją šio klausimo. Taip ir mūsų prisijungė švietimo mokslo ir sporto ministrė, gerbiama Jurgita Šiugždinienė. Tai ministrė, žodis iš tikrųjų jums, labiausiai norėjome aptarti su jumis klausimus, kaip ir minėjau, susijusius su jūsų artimiausiais planuojamais darbais ir taip pat dėl ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės, kokia yra dabartinė situacija, nes nenorėtume vadovautis įvairiausiom kalbom, kurios yra aplinkui, norėtume iš jūsų tiesiogiai girdėti ir jeigu galima taip pat kažkom padėti kaip švietimo taryba, tai visada, visada mielai. Tai ministrė, žodis jums. Dėkui, gerbiama Saulė, dėkui kolegos, smagu, kad galim susijungti. Aš iš karto paklausiu, dėl pagrindinių darbų turiu kelias skaidres, kad jūs tiesiog matytumėt, tai ar man bus galima parodyti, ar reikia persiųsti savo. Ne, galite rodyti. Nes čia kai kada nesuveikia, jeigu savininkai, tarsi suteik teisę reikia tada turbūt. Tikiuosi, kad... Pamėginsiu, bet gal aš nuo RRF-o pradėsiu ir jeigu kas turės gal klausimų, tai tada užduotų. Tai RRF-o situacija tokia, kad mes turime pagrindinius sprendimus dėl pagrindinių RRF-o reformų ir viena iš tų reformų vadovauja, iš tų trijų pagrindinių reformų, kurios yra
švietimas, inovacijos ir sveikata. Tai vadovauja ŠMSM, čia mūsų turbūt pagrindinis RRF, mūsų pagrindiniai pinigai šiuo metu yra ta švietimo reforma, yra nukreipta daugiau bendrojo ugdymo stiprinimui, ten yra pagrindiniai dalykiai susiję su bendrojo ankstyvojo ugdymo, bendrojo ugdymo pokyčiais. Tai jau prasidėjo derybos būtent šios dalies ir buvo ir premjerės susitikimas dėl to projekto RRF-o. Taip pat jau vyko praėjusią savaitę ir derybo žemesnėme lygmenyje. Tai na, kol kas atrodo, kad jiems yra priimtina mūsų strategija ir jie na, su jie sutinka, tiesiog prašo detalizuoti kai kuriuos dalykus. Tai mes dabar rengiam detalizaciją, tai čia pagrindinis mūsų projektas yra tūkstantmečio mokyklos, bet taip pat yra ir geltoni autobusiukai, taip pat yra ankstyvajam ūkdymui, na, yra visa eilė dalykų, dėl kurių mes planuojam derėtis su Europos komisija, bet pagrindinės programos dalis yra tūkstantmečio mokyklų programa. Tai mums, sakau, sekasi neblogai, o inovacijoms vadovauja Eiminas. Ten yra persipinę tokios dalys, tai yra mokslo centrai arba inovacijų ekosistemos mokslo centruose, misijos ir horizontai, tokie pagrindiniai trys gabalai. Tai na, mes taip pat dar kol kas tie sprendimai galutiniai nėra priimti, bet visgi yra kryptis ta, jog galvojama, jog atsiras inovacijų agentūra ir atsiras mokslo agentūra dabartinės mitos pagrindu. Tai dėliojam šitos dalykus ir daug kalbam su Eiminu ir su kanceliarija apie pačią strategiją, kaip jinai turėtų atrodyti derybos dėl šito punkto dar neprasidėjo, bet prasidės artimiausių metų. Tai vat, tiek turbūt tų tokių pagrindinių dalykų, nežinau, ar kažkas tai kažką norėtų pasitikslinti galbūt ar paklausti. Vienas toks pasitikslinimas, ministrė, dėl RRF-o, kuris yra susijęs su švietimo dalimi. Tūkstančio mokyklos, be abejonės, tai yra ir dalis jūsų programos. Taip gražiai paklausiu tikriausiai tiesiai šviesiai, ar yra iššūkių, kur Europos komisija, pavyzdžiui, nepritarė Lietuvos norui panaudoti RRF-o finansavimą. Ar yra tokių pozicijų, kur, tarkim, mes matytumėt, jūs matot kaip vyriausybė, bet, tarkim, Europos komisija atrodo kitaip? Ne, kol kas tokių neišriškėjo, labiau ko jie nori detalių labai daug. Mes nebūtinai tas visas detales turim šiandien, nes mes ir tūkstantmečių mokyklų programą planavome gana lanksčią, pritaikant prie kiekvienos savivaldybės situacijos, tai mums trūksta tiesiog šiandien na, tokio detalesnio pasirengimo, kaip tai galėtų labai konkrečiai atrodyti. Tai va čia turbūt didžiausia problema, kur yra tai tikslinimo ir gilinimo. Tai na, jie prieš tai, kaip vyko derybos prieš naujus metus, tai kiek man vat, sakė, kad buvo žymiai bendresnio pobūdžio, matomai derybininkai pasikeitė ar kažkas, kad šita komanda nori žymiai daugiau informacijos ir daugiau detalių. Tai tarkim dabar vat, jie suformavo mums užduotis, ten patikslinti kriterijus labai aiškiai, taip pat patikslinti apimtis tūkstantmečio mokyklų projektų. Tai mes tą darom ir čia tikrai turėsim nemažai darbo nuveikti, kad atsakyti jų klausimus. Tai ir suformavom darbo grupę ir išorės žmonių suformavom darbo grupę, kad padėtų mums susidėlioti. Tai tikrai atsakysim ir tęsim derybas po poro savaičių. Tai aš tada tik noriu atkreipdėmėsi, kadangi dėl RRF-o turėjo galimybę šiek tiek anksčiau švietimo taryba jau teikia tam tikrus pastebėjimus ir jūsų minėta priemonė dėl horizonto, kuri išliko, tai aš tik atkreipsiu dėmesį derybų metu, kad vienas iš švietimo tarybos siūlymų buvo. Ypatingai RRF-o lėšas esant galimybei panaudoti tam konkursiniam ar projektiniam finansavimui, kuris ateina iš mokslo, tam, kad to pasiekoje būtų galima padidinti
Europos horizonto, sakykime, mūsų mokslininkų darbo užmokestį. Nes šiek tiek pasikeitė parlamento sprendimas, palyginus su horizontu 2020, dabar yra kreipiamas dėmesys ne tik į vidurkį mokslininkų arba dėstytojų nacionalinį, bet taip pat yra kreipiamas dėmesys į koks yra skiriamas projektiniam finansavimui darbo užmokesčio vidurkis. Tai buvo trumpa diskusija ir su finansų ministerija, tai tik atkreipiam dėmesį, kad tokia galimybė vis dar yra. Bet aš tikiu, kad jūs diskutuojate, tikiu, galėsit pasitarti, nes ilgalaikiai perspektyvai tuomet tarybos nuomonė irgi buvo, kad mes laimime daugiau, mūsų mokslininkai gali laimėti daugiau. Jeigu parodysim, kad projektinėse veiklose darbo užmokestis per Lietuvos mokslo tarybą ar mitos finansuojamus projektus auga. Tai čia tik atkreipiu dėmesį. Tai tikrai mes vat ir penktadienį tuo klausimu turėjom diskusiją irgi apsitarėm šitą klausimą, tai dirbame ties tuo. Tai kolegos, ar dar norėtumėte, tai žinau, kad mes nekartą dėl RRF diskutavome, ar bus dar klausimų ministrai, ar apsiribosim tiek, kiek aš paklausiau iš bendrai mūsų aptartų aktualių klausimų. Eglė Radišauskinė, taip, prašau gerbiamą Eglę, jūsų klausimas. Labą dieną, ministrė, aš tik norėjau pasitikslinti, gal galėtumėt vis tiek pasakyti, kiek maždaug yra planuojama skirti RRF lėšų mokslo ir inovacijoms, ypač biotechnologijoms, kur matom paskutinius įvykius ir tikrai yra pakankamai didelis dėmesys, jeigu būtų aiškiai mano bent jau procentą kokį. Tai procentas yra gana aiškus, tai yra apie 200 milijonų inovacijų portfelių, bet apie biotechnologijas, na, va čia turbūt mūsų klaida buvo praėjusiais metais didžiulė, kurią mes padarėm, na, aš sakau, mes dar mūsų nebuvo, bet vis tiek čia visa Lietuva, tai kad mes pradėjom nuo kažkokių konkrečių tikslių projektų, tiesiog susirašėm projektus ir žmonės tikrai daug dirbo. Na ir ką mes pamatėm labai aiškiai, kad na, Europos komisijai reikia strategijos pirmiausia ir jinai netvirtina jokių pavienių projektų ir tikrai mes turim jų daug gražių ir reikalingų ir čia atnaujinti ir ten pastatyti kažką, tai, bet tiesiog na, tai nėra RRF apimtise ir nėra jų tikslas. Tai pirmiausia, mes ir dabar šnekam tik tai apie strategiją, vat ką nuo ir švietimo, ką jau ši srityje pradėjom dar su inovacijom, ne, bet mes kalbame apie strategiją ir turim jiem įrodyti, kad strategija koduoja pokytį, kuriuo jie mums yra nekartą savo gairėse pasakę. Ne. Tai vat mokyklos tai yra, na, ir mokyklų tinklas tas pats ir pasiekimai, kaip mes tos pasiekimus per tą programą stiprinsim, kaip mažinsim skirtumus tarp miesto kaimo, tarp miestų mokyklų. Tai, tarsi, jie grinai kalba apie strategiją. Ir mes ten net nepradėję, pavyzdžiui, kalbėti apie ten, na, žinot, kažkokią tai konkrečią savivaldybę. Tai bus tas pats ir su inovacijom. Ir jie visiškai nešneka apie konkrečius projektus, kol nebus susiderėta dėl strategijos. Ačiū labai, ministrė. Tai tada pereikim prie prioritetinių tuo metu. Lauryna, atsiprašau, dar vienas, tada paskutinis klausimas. Matau, Laurynas Jerukas kelia dar ranką. Labą dieną, gerbiamą ministrę. Taip, vienas trumpas klausimas. Iš tikrųjų, RRF planas, kaip žinome, turi būti pateiktas balandžio pabaigoje. Šiandien turime, na, jau tikrai nedaug ir kovo belikusio. Ar aukštosios mokyklos bus įtrauktos į diskusiją ir kuomet būtų galima tikėti šitos diskusijos? Tai dėkui, aukštosios mokyklos ir aplamai visi socialiniai partneriai buvo įtraukti į diskusiją, nes RRF įgyvendina tiesiogiai vyriausybės programos priemonių planą. Ten nėra jokių kitokių dalykų, apartų, kurie yra vyriausybės priemonių plane. Tai tikrai buvo viens už MSM, mes turėjom apie 40 įvairiausių diskusijų, tai tenais tikrai nieko nebus, jokių nebus kitų dalykų. Tiesiog tai yra vienas iš finansavimo šaltinių, tik jisai yra labai stipriai nukreiptas į reformą. Tai kažkokių tai, na, diskusijų papildomų dėl strategijos tikrai nebus. Ta prasme, nu, nebent tik jeigu reikėtų konsultuotis.
Ačiū tada ministrė ir tada dėl prioritetinių darbų ministrė. Ir jeigu matytumėt, kur aktyvesnė ir švietimo tarybos įsitraukimą, mums būtų gerai žinoti ir planuojant mūsų ir ateities posėdžių ir tematikas ir darbus. Tai va. O jūs matot mano prezentaciją? Tuoj palaukit, pasidalinkit, bandykit. Pasidalinau. Nes prieš tai, tai taip, matom. Matot. Gerai, tai aš labai trumpai, aš čia tikrai turiu, tų skaidrių gal ir nemažai, bet trumpai perbėgsiu, nes jau buvo pristatinėta ir Seime, ir būtent ką mes planuojam, kokie pagrindiniai darbai, ir mes kalbam čia jau konkrečiai apie pirmo pusmečio darbus. Tai mes čia jau ne bendrai programą ar priemonių planą, bet tai, ką mes planuojam, kokie yra svarbiausia mūsų dabar darbai. Mums yra tai labai svarbu pristatyti tiek Seimo komitetui, tiek jums, kad žinotumėt, na, kur mūsų fokusas šį pusmetį, nes iš tikrųjų ateina labai daug užklausimų, siūlymų ir iš Seimo komiteto, ir iš kitų socialinių partnerių, ir iš visuomenės bendrai, bet visi turim suprasti, kad pajėgumai yra tokie, kokie yra, ir mes tikrai negalim visų darbų, kurie visiems rūpi ir visiems yra svarbus, nuveikti ir veikti, viską daryti vienu metu. Ir taip labai esam plačiai užsibrėžę. Ir na, turbūt reikėtų dar ir pasisiaurinti, bet čia dalykai, ties kuriais mes dabar dirbame. Tai pirmiausia, kaip jau minėjau, mūsų yra projektas Gera mokykla šiuolaikinis ugdymo turinys, ir mes turime čia kelis svarbius elementus. Tai yra tūkstantmečio mokyklų programa. Ir šita programa yra ypatingai svarbi dėl to, kad mes dirbame ir su, tai yra RRF programa, tai mes, na, kokį tikslą turim, tai artimiausių metų pasirengti pačią programą, kurią sudarys kelios dalis, tai yra ir infrastruktūros, ir minkštoji dalis. Ir pasirengti visą priemonių aprašą, pradėti susitikimus su atskiromis savivaldybėmis, kalbant labai konkrečiai, ko reikia, kokie pokyčiai galėtų vykti, nes tūkstantmečio mokyklų programa tai yra pokyčių katalizatorius. Mes ją žiūrime taip, kad jisai turi, na, jeigu mes iki šiol dažniausiai kažką tai bandom ten uždaryti ar dar kažką tai sumažinti, tai jinai turi atnešti savivaldybės, na, tam tikrus dalykus, kurie padėtų sustiprinti kokybę. Taip pat atnaujiname ir diskutuojame dėl tinklo kūrimo taisyklių ir su savivaldybių asociacija, ir jau pora susitikimų buvo su pačiomis savivaldybėmis. Taip pat bendrojo ugdymo turinio peržiūra jau 31 kovo bus viešai prieinami bendrojo ugdymo projektai, pirminiai projektai, ir jie bus, kaip sakant, viešai matomi ir diskutuojami. Pradėsime pilotus, taip pat rengsime prieš mokyklinio ir vidurinio ugdymo programų pirminius projektus. Taip pat norime šiais metais pajudinti ir STEM programą, kuri labai kažkur tai užstrigo eigoje ir kol kas nelabai kas vyksta, tai norime susiderinti dėl tolimesnių investicijų, kurios yra būtinos STEM tinklui, ir atnaujinti STEM centrų tinklo tarybą. Taip pat dvi labai svarbios temos, ties kuriamis dirbame ir dirbsime šį pusmetį, tai švietimo pagalbos ir darbo užmokestis ir funkcijų peržiūra. Jau šią savaitę bus paskutinis darbo grupės posėdis ir mes tikimės kitą savaitę jau pasiūlymų šioje srityje. Nėra lengva diskusija, bet jinai stumėsi į priekį ir aš tikiu, kad jeigu ne šią, tai kitą savaitę mes turėsime siūlymus, tuomet reikės koreguoti teisės aktus. Taip pat labai daug sulaukiame klausimų dėl įtraukaus ugdymo, po čia yra taip pat ir mūsų klausimas dėl specialiųjų mokyklų. Tai mes esame susiplanavę pasirengti veiksmų planą įtraukaus ugdymo plėtros. Čia tikrai reikalingos didžiulės investicijos ir konkretus veiksmai jau dabar įgyvendinami, bet didžiulės investicijos ir ateičiai, užtikrinant, kad mokyklose būtų visa aplinka ir infrastruktūra ir tiek ir metodologija palankiai įtraukiam ugdymui.
Tai jau iki gegužės 30-os turi būti įsteigti papildomi 285 mokytojų padėjėjų etatai ir skirtas finansavimas. Na ir, ir taip pat rudenį mes turime dar visą, kaip sakant, paketą įgyvendinti ir taip pat pritraukti švietimo pagalbos specialistų į mokyklas. Šiai yra tikrai platesnis klausimas, nes jų trūksta. Ir tiek, kiek šiandien mes esam nusimatę finansuoti rudenį, tai ko gero gali būti, kad mes tiek ir neturėsime. Čia, aišku, stipriai susiję ir su jų darbo užmokesčio ir funkcijomis, bet tos klausimus sprendžiam, tai judam į priekį. Lituanistinis ugdymas ir tautinės mažumos, tai mes norime skubiai koreguoti teisės aktus, kad pedagogų registre galėtume registruoti lituanistinį švietimą vykdančius mokytojus, taip pat lietuvių kalbos testavimo sistemą paleisti ir jau pradėti nustatinėti kalbos mokėjimo lygius tose mokyklose, kurios pageidauja. Taip pat tautinių mažumų mūsų fokusas šį pusmetį yra vadovėliai. Tai norim pasirengti, kadangi vadovėlių tikrai labai trūksta, norim pasirengti specifikaciją ir jau pradėti viešą įpirkimą. Pedagogų kompetencijų centrai, tai ką mes esam nusimatę šį pusmetį, tai peržiūrėti kompetencijų centrų kaip sakant, jų pačią veikimo, patį veikimą, kaip šiandien čia mums sekasi su pedagogų kompetencijų centrais ir na, ar tikrai valdymas, kuris yra šiandien, užtikrina tai, kad mes galėtumėm pritraukti pačius geriausius resursus pedagogų rengimui. Taip pat planuojame pradėti rengti nacionalinių kvalifikacijos tobulinimo programų paketą ir tam atlikti visus reikalingus darbus. Čia yra, kaip sakant, tokios stambios nacionalinės kvalifikacijos tobulinimo programos, kurios tiesiogiai susiję su galimybė pedagogams taip pat įgyti kreditus universitetinius ir sritis, kuriuose norėtumėm paleisti programas. Aišku, visų nepaleisim iš karto, bet na, kažkokias tai tikrai turėtumėm paleisti. Tai yra ir šiuolaikinė didaktika, informacinės technologijos, IT kompetencijos, užsienio kalba. Dar yra pora labai svarbių temų, tai yra tas pats įtraukusis ugdymas. Mums visiškai aišku, kad nepakanka vien prisitraukti į mokyklas švietimo pagalbos specialistų. Mums reikia, kad mūsų mokytojai šiandien mokėtų dirbti su ypatingų poreikių turinčiais vaikais, kad jie turėtų tam tikrą kvalifikaciją. Tai čia irgi sritis, kur mes planuojame paleisti nacionalinę programą. Taip pat parengti pasiūlymus dėl nacionalinės ugdymo krypties mokslų tyrimų programos. Visi sutarėm, kad tokia yra reikalinga, todėl norėtųsi jau kitą rudenį ją ir paleisti. Jinai yra taip pat ir po RRF-u. Taip pat parengti pasiūlymus dėl mokto karjeros modelio, dėl pedagoginės stažuotės visuotinio įgyvendinimo. Kitas svarbus elementas, tai yra ugdymas karjerai. Na, tikrai seniai kalbam ir aš jau šią savaitę turėčiau sulaukti visos medžiagos, kiek jau čia buvo tų karjeros sistemų modelių prirengta ir kodėl, aišku, yra visada klausimai, kodėl iki šiol niekas neįgyvendinta. Tai mes norime pagaliau paimti visą tai, kas jau buvo padaryta ir projektas, kuris naujas vėl pradėtas čia iš struktūrinių fondų ir pagaliau apsispręsti dėl ugdymo karjerai pačio modelio ir pačios sistemos. Ir taip pat mokymosi visą gyvenimą platformą, tai čia bendra šimisimis, Admas, Eiminas, kartu bendra platforma apjungiant resursus, kurioje galėtų būti teikiamos konsultacijos įvairiais amžiaus tarpsniais ir taip pat galėtų būti siūlymai dėl perkvalifikavimo, kvalifikacijos tobulinimo ir kitų poreikių visą gyvenimą.
Tai profesinis šiandien, mačiau, kad kalbėsit plačiau, tai tikrai, na, turbūt net ir neapsistoju, bet mums yra labai svarbu apsispręsti dėl Aiskedo šį pusmetį, priimti vienokį ar kitokį sprendimą, kaip mes, ką mes darome su Aiskedu 5. Taip pat priėmimo į profesinio mokymo įstaigų valstybės finansuojamas vietas gairias pasirengti, bet čia turbūt Agnė detaliau papasakos. Na ir mokslas ir studijos šį pusmetį, tai jau veikia darbo grupė dėl MSI veiklos ir finansavimo modelio. Čia ir girdėjau, kad prisijungiau, tai girdėjau, kad profesorius Žukauskas kalbėjo apie tai. Na, taip pat mums reikia jau turim įstatymo projektą, kuriuo adresuojamas yra Konstitucinio teismo sprendimas. Ir taip pat klausimas dėl reikalavimų į valstybės finansuojamas vietas ir valstybės nefinansuojamas vietas suvienodinimo. Čia, aišku, yra daug klaustukų, kaip pasirodė pasimodeliavų situacija, kuri apnuogina mūsų aukštojo mokslo, kaip sakant, situaciją jau labai stipriai. Tai kol kas nenorėčiau apie tai kalbėti, bet na, labai liūdna pasidaro, kaip pramodeliuoja VF ir VNF suvienodinimą. Na ir daugiau studijų srityje, universiteto dalyvavimo jungtinių universitetų iniciatyvoje darbo grupę norim suformuoti ir pasirengti dalyvavimui, padėti universitetams pasirengti jungtinių universitetų tinklų iniciatyvoje. Esame nusimatę RRF ir kofinansavimą, tikiuosi mums pasiseks jį gauti ir galėsim kofinansuoti šitos projektus. Ir taip pat, na, apsispręsti dėl aukšto mokslo tarptautiškumo prioritetų. Tai čia turbūt pagrindiniai dalykai, prie ko mes dabar dirbame ir ką mes tikimės nuveikti šį pusmetį. Dėl tos mokslo studijų institucijų veiklos ir finansavimo modelio, tai aš tikiuosi, kad mes pajėgsim iki metų pabaigos parengti pasiūlymus, bet čia toks gigantiškas darbas, nu, kuris tikrai pareikalaus ir ne tik tai daug smegenų proto, bet diskusijų ir konsultacijų ir bendro sutarimo paieškos. Tai tikiuosi, kad seksis mums gerai. Tai va, tai tiek gal pagrindinių dalykų, pagrindinių darbų. Ačiū ministrė. Tai tęsiant dėl studijų finansavimo ir kitų dalykų, tai tikiuosi, kad tikrai pavyks, nes man atrodo, čia bus trečia vyriausybė, kuri tikrai bando patobulinti ir bando susidėlioti studijų finansavimo modelį. Tai švietimo taryba iš savo pusės irgi pateiks pasiūlymus, už kuriuos šiandien nubalsavom ir be abejonės visada prisidėsim mielai prie visų diskusijų ir pagelbėsim, nes tam realiai čia ir esam. Mes turėjom tik tai, jeigu aš įvardinsiu tiesiog švietimo tarybos vardu, bet dar matau ir Judita Akrominė turės klausimą. Kelis klausimus jums. Vienas yra susijęs, gal tiesiog darbuose nebuvo, ar tai į ateitį modeliuojama, dėl dviejų dalykų mokytojų galimybė, kad dabar pedagogai, kurie dirba, galėtų įgyti ar antrą kvalifikaciją, ar tapti dar vieno dalyko pedagogu. Ar yra tokių minčių, yra tokių matymų, ar čia atidėjote jau šiek tiek vėlesniam laikui, nes čia kalbėjom apie 21 metus. Ir tada kitas klausimas dėl ugdymo karjerai, ne klausimas, o galbūt labiau pastebėjimas, mes ne jums, o labiau, sakykime, buvusios ministerijos valdžia esame ne kartą ir tarybos vardu priminę dėl ugdymos karjero modeliavimo, kad įstatymas numato, kad ugdymas karjerai prasideda nuo pirmos klasės. Tai čia yra kaip ir įstatymas į tam tikrus rėmus mums įstato. Žinoma, visada yra galimybė tikslinti įstatymą, jį keisti. Tai čia labiau toks pastebėjimas. O klausimas buvo dėl, kaip ir minėjau, dviejų mokytojų ir dėl profesijos mokytojų. Čia yra kitas klausimas, kur mes su profesinėm mokyklom esame tai aptarę. Ar visgi, kaip matytume, dėl profesijos mokytojų susidėlios jums šiais metais ta sistema, kad jie sėkmingai galėtų būti integruoti į visą pedagogų tą rengimo ir kvalifikacijos tobulinimo sistemą, nes dabar jie yra truputėlį kaip šalia, tarytų mokytojai, bet vis tiek šalia ir kars nuo karto kyla labai daug iššūkių priimant sprendimus. Tai
Tai dėkui Saulė, dėl profesijos mokytojų, tai gal daugiau Agnė viceministrė pakomentuos, kaip kurioje vietoje esam, tą matom problemą ir žinau, kad ir buvę pasiūlymų, kaip juos rengti. Tai žiūrim ir į tuos pasiūlymus dėl pedagogų, kad galėtų dėstyti kelis dalykus, tai taip, turim nusimatę, susiplanavę, bet aš gal daugiau fokusavausi į pirmo pusmečio darbus, tai nu, aišku, jie visi, kai kurie yra testiniai, bet jau tokie, kur mes pradėsim, tai jeigu, na, tikrai tą esam nusimatę ir suprantam, ko to reikia, ir tikrai tą padarysim dėl kelių dalykų. Tai ačiū, ministrė, aš norėjau patikslinti, ar tai patenka iš šių metų, ar labiau ateitį. Tai žiūrėkit, kolegos, tada tik tai, kaip ir kalbėjau konkrečiai, matau, kad Judita Akrominė, Audrius Jurgelevičius, Darius Kolys ir viskas, nes ministrė turi savo įtemptą darbotvarkę, mes irgi taip pat turime. Tai užduokite klausimus susijusius su pristatymu ir be abejonės, kai kalbam apie prioritetinius darbus, susijusius labiausiai su 21 metais. Tai Judita, jūs pirma tada Audrius ruošiasi. Labai trumpai tris patikslinamuosius klausimus turiu iš pristatymo ministrės. Tiek, kiek mes žiūrėjom, galbūt kažkur nepastebėjom, nėra numatyta, ar yra, galbūt kaip klausimą, yra numatyta lėšų mokyklų pritaikymui ypatingų poreikių vaikiam, tai būtent infrastruktūra iki šiol yra labai nedaug mokyklų pritaikytų įvairias negalės turintiem vaikam. Tai, bet mes nepastebėjom, tikrai labai džiaugiuosi dėl visų minkštųjų priemonių, bet be prieigos į tas mokyklas sunkiai tie vaikai turintys tam tikrų poreikų bus integruoti. Kitas klausimas iš ankstesnio to pristatymo, jūsų darbotvarkės pristatymė yra ir neformalusis vaikų švietimas, ar dabar tiesiog dėl laiko stokos, nes pradėti darbai jau ir antram ketvirtį turėtų dėl koncepcijos ir dėl tvarkos atnaujinimo ir pakeitimo, ar dėl laiko stokos tiesiog nepaminėjot, ar atidėjot šitą klausimą. Ir paskutinis klausimas dėl vadovėlių tautinių mažumų rengimui, kad jau rengė pirkimus, tačiau atnaujinamos programos bus dar testuojamos, kaip jūs suderinsit nu, laike, ar tiesiog savo ruoštų pirksi tuos vadovėlius. Žinau, kad kovo pabaigoje jau tarsi bus atnaujinti projektai, bet vis tik tai dar bus projektai, kurie dar bus testuojami. Kaip jūs šituos du klausimus derinsite? Tai dėkui gerbama Judita. Tai dėl mokyklų pačių infrastruktūros. Tai aišku, mes jau ir dabar neturėtumėm leisti projektų ir neturėtų būti projektų infrastruktūrinių, kurie yra nepritaikyti specialių poreikių vaikams. Ir mūsų tūkstantmečio mokyklų programa, kurioje bus infrastruktūros dalis, tai jinai jau savaime į save, savyje talpina įtraukų į ūkdymą ir būtent ir infrastruktūros universalaus dizaino principus, jeigu bus kažkas, tai statoma, bet statoma, aišku, bus nedaug, tik tai atnaujinama galimai. Tai bet mes tūkstantmečio mokyklų programoje kaip vieną principą, dėl kurio beje ir derėme su Europos komisija, tai yra šitas principas. Tai, o dėl kitų, tai ką aš galiu tik jums pasižadėti, kad na, tie projektai, kurie ateis jau kitiems metams atnaujinimai mokyklų. Nežinau, kiek buvo žiūrima į šitą klausimą. Tai aš tai pasižadu jums, kad aš galiu žiūrėti ir tiesiog, na, vienas turbūt iš kriterijų turėtų būti netvirtinti projekto, jeigu jisai nėra, jame nėra pritaikymo neįgaliems vaikams, specialių poreikių vaikams. Tai man atrodo, jeigu mes visi sutarsim dėl šito principo, tai aš tikrai galėčiau tiesiog neleistų projektų. Nes, nu, man atrodo, čia, kaip aš atėjau tikėdamasi, kad čia jau yra taip savaime liktai suprantama, bet kaip suprantu, kad nebūtinai. Tai mūsų kriterijose infrastruktūros programos tikrai tas atsiras ir mes žiūrėsim, kad nebūtų tokių projektų, kur nėra universalaus dizaino. Tai dėl vadovėlių, praleidau, žinokit, dėl neformalaus, tiesiog kai ką praleidau, nes jau būtų buvę labai daug, bet yra viskas ir kadangi jau ir šiandien dėl
rytoj trečiadienį prasideda klausimai dėl to papildančio ugdymo, tai tikrai tas klausimas juda. Dėl vadovėlių, tai tiesiog negalim laukti su kai kuriais vadovėliais mažumų. Labai prasta situacija ir na, kadangi dar dėl bendrojo ugdymo, vidurinio ugdymo programų, tai dar ilgą laiką, nu, dar užtruks, kol mes parengsim kažkokius pakeitimus, tai vis tiek judėsim su vadovėliais kai kuriais. Čia būtent ne lietuviškose, bet mažumų mokyklose. Tiesiog tai, kas yra, dabar neatlaiko jokios kritikos. Ačiū, ministrė. Tai tada Audrius Jurginavičius, Darius Kulys. Gal jūs vienas po kito užduokite ir tada ministrė abiejų jūsų sureaguos klausimus tokiu būdu ir ministrės laiką sutaupysim. Ir kolegos, tikrai, manau, ne paskutinį kartą ministrę matom ir tikrai dar bus teminių diskusijų, galėsim tikrai pasikalbėti. Tai Audriau, jūs pirmas, tada Darius. Labą dieną. Aš norėčiau dėl dviejų aspektų, dėl dviejų planuojimų darbų, tai yra mokyklų tinklo kūrimo taisyklių tobulinimas ir mokytojo karjeros modelio ruošimas. Galbūt galima būtų šiek tiek kelias mintis, kokia linkme ketinama keisti mokyklų tinklo kūrimo taisyklės. O antras klausimas, kokiu būdu iš šių abiejų klausimų teisės aktų pokyčių kūrimai yra įtraukiami mokytojų atstovai, tai yra profesinės sąjungos. Ačiū. Ačiū, Audriau, ir dariau tada jūsų klausimai, ministrai, ir kolegos, baigsime šitą klausimą tada. Ačiū. Ačiū, ministrai, už pateiktą informaciją. Aš labai glaustai. Jūs sakėt, kad pats prioritetas yra tūkstantmečio mokyklų projektas. Ar jau jis yra detalizuotas ir kur su detalizuotu projektu, išsamiu detalizuotu projektu aprašu galima būtų visuomeniai susipažinti? Dėkui, gerbiamas Dariau, tai jisai nedetalizuotas yra kol kas. Mes kaip tik tai dirbame, turime ekspertų grupę ir dirbame prie šio projekto, jį detalizuojam ir jį detalizuojam dar atsižvelgdami tai, kokius mums tikslus brėžia Europos komisija. Tai čia yra toksai procesas, kuris, na, jisai dar kažkiek laiko turbūt judės į priekį, nes, na, nebūtinai viskas, kaip mes jau pristatėm, nebūtinai, na, ką matom, ko mūsų klausia ir ką prašom detalizuoti, tai gali tam tikri dalykai ir koreguotis. Tai kol kas nėra jo detalaus aprašo ir mes turime tikslą iki balandžio mėnesio pabaigos turėti detalų aprašą tūkstantmečio mokyklų. Norim dar ir su savivaldybėmis pasikalbėti. Tai dėl gerbiamo Audriaus klausimo, tai dėl taisyklių tinklo, tai čia turbūt pagrindinis klausimas yra jungtinės 5-8 klasės. Tai mes daugiausia kalbame apie šitą punktą. Diskutuojame su pačiomis savivaldybėmis ir su modeliuojam situaciją, kaip ta situacija keistus. Taip pat vyksta diskusija ir dėl gimnazijų klasių komplektų, bet čia daugiau yra gal tokia rekomendacinė nuostata, kuri laikui ilgainiui mes ją turėtumėm, aišku, įgyvendinti, kad būtų bent 2 gimnazijų komplektai klasių. Tačiau tai nėra lengva ir tai turbūt labai greitai nepasidarys. Bet turbūt skausmingiausias momentas tai yra 5-8 klasės, kur dar vis pas mus yra jungtinių klasių šitame lygmenyje. Dėl, dabar galvoju, dar jūs klausėt. Apie mokytojo karjeros modelio. Žinokit, tikrai negalėčiau nieko, dar net nepradėjo veikti, kaip sakant, darbo grupė tuo klausimu, tai tikrai negalėčiau kol kas detalizuoti, kurią kryptimį mes judėsime. Tai nesimsiu kol kas detalizuoti. Ne, klausimas buvo ne kurią kryptim, o kiek iš ypač į antro klausimo sprendimą yra įtraukiami mokytojų atstovai profesinės sąjungos, nes šakos kolektyviniai sutartį yra numatyta, kad sprendžiant tokius klausimus yra aktyviai traukiami kolektyvinės sutarties šalis.
Tai dėl darbo užmokesčio, tarkim, dabar vat, bus suformuota darbo grupė dėl etatinio peržiūrėjimo, tai traukiam, tikrai bus įtrauktos profsąjungos, dėl specialių poreikių yra, dirba darbo grupėje, gal ne visos, bet dvi profsąjungos tai tikrai. Tai visur, kur dėl karjeros modelio kol kas neturim tos darbo grupės, bet na, vienai per kitaip tikrai konsultuosimės su profsąjungomis, žinom ir tas kolektyvinės sutartis ir vyks turbūt atnaujinimas, dabar derybos bus atnaujintos dėl kai kurių iš jų, tai dalyvauja profsąjungos. Ačiū tada, ačiū ministrė už skirtą laiką. Kolegos, manau, kad turėsim dar tikrai ne vieną teminę diskusiją. Aš manau, kad ir dėl tūkstančio mokyklo, kas yra ir vyriausybės programai numatyta, tikrai švietimo taryba, manau, dar išgirs ne kartą ir galės pateikti net neabejoju ir savo siūlymus ir pačiai ministerijai. Tai ministrė, dar kartą ačiū ir sėkmės darbuose ir iki kitų susitikimų. Dėkui, kolegos, ačiū ir jums ir iki susitikimų. Ačiū už pagalbą. Ačiū. Tai kolegos, mes grįžtame tada labai greituoju būdu, nes žinau, kad dėl lituanistinio švietimo klausimas turėtų jau būti pristatytas Alvijos ir prašėm prisijungti ir pasaulio lietuvių bendruomenės komisijos pirmininkės Seimo narės gerbiamos Asanavičiūtės. Tai kolegos, tik visi matėte medžiagą, jau nenorėčiau skirti tiek daug laiko, tai tik tai labai trumpai tada uždėsiu vienintelę skaidrę ir iš karto prašysiu balsuoti dėl mūsų siūlymų, kurie yra susiję su konstitucinio teismo išaiškinimu dėl mokslinės veiklos finansavimo. Buvo jums jau pristatyta kovo 15-19 daugiau informacijos. Šitas klausimas, kaip ir minėjau, taip pat buvo aptartas tik su Lietuvos mokslo tarybos komitetų pirmininkais ir pirmininku, trupai buvo kalbėta ir su Lietuvos mokslo akademijos prezidentu. Diskusijos dabar vyksta. Tai kolegos, tik priminimui uždedu skaidrę ir nebepristatau jos dar kartą. Realiai jinai apima tik tą apimtim, kuri dabar susiję su konstitucinio teismo sprendimu ir su tam tikrais, vėlgi man patiko tas žodis, kuris buvo gerbiamo Eugenijaus panaudotas, su tam tikrom vertybiniais tam tikrais dalykais, o diskusijos dar bus Seime ir dar tikrai turėsim galimybę įsitraukti tiek į komiteto diskusijas, tiek ir į diskusijas su komiteto pirmininku, kuris taip pat turi natūralu ir savo siūlymo tuo klausimu, nes jau ne vienerius metus dirba šitoj srity. Tai kolegos, ar galiu Deimantei paprašyti, jeigu neturite kažkokių tai dar papildomų siūlymų arba reakcijų, aš labai norėčiau pereiti prie balsavimo, kad galėtume palaikyti tiek institutus, tiek universitetus, tiek kolegijų nuo švietimo tarybos, tiek bendrai visą akademinę bendruomenę, reaguojant ir į konstitucinio teismo išaiškinimus dėl mokslo finansavimo. Tai Deimantė, perduodu gal žodį tau dėl balsavimo, nes rankų pakeltų nematau, tai nebendarius, ar čia ta pati dar kabo dariau ranką? Atsiprašau, tą patį nuleidžiu, taip. Tvarko, ačiū labai. Tai kolegos, perinam tada prie balsavimo, kad galėtume tokį, jeigu jums pritarus, palaikantį raštą. Taip, tiesiog vėl į čatą ar už, ar prieš visi. Tai man čia tai gal bendrų sutarimų galim Deimantę siūlyti, jeigu kas nors turi prieš, tiesiog pračetina ir viskas. Taigi variantas. Ar galim kolegos bendrų sutarimų, ar yra kas nors nenori palaikyti ir sako ne? Aš nematau kartų rankų ir pasisakančių ne. Taip, Sigitas Vaikevičius prašė, kad susilaiko. Susilaiko. Ar dar kas susilaiko arba nepritarė? Galim skaičiuoti, kad kiti visi pritarė ar susilaiko. Kiti rašo bendrų sutarimų. Tai tada, jeigu viena susilaiko, taip išeitų, kad visi už vieną susilaiko. Gerai, pakoj Deimantė. Tai taip ir fiksuojam. Ir tada, Alvija, žodis jums. Kolegos, tikrai aktualus klausimas. Alvija, prašė.
Labą dieną, tikiuosi mane girdit, nes man tai Saulė užstrigo. Jūs girdim, Saulė pastrigo, taip. Tai girdim puikiai. Aš tada daug neužimu eterio, labai greitai pabandysiu pasidalinti ekranu. Tikiuosi, matot skaidres? Matom. Tai skaidres jau gavote, tai aš labai trumpai nesileisiu į labai, nes matau, kad laiko neturime, tai laba diena dar kartą visiems, tikrai labai malonu, kad galiu šiandien pristatyti mums labai svarbų klausimą dėl neformalio lituanistinio švietimo, kuris būtent analizės, kuri kryptingai vyko jau nuo 2018 metų. O tikslinė vykusi pastaruosius 4 mėnesius subūrė komandą iš lituanistinių mokyklų 5 žemynuose ir tikrai turėjome labai daug susitikimų, turėjome labai daug diskusijų ir būtent vyko intensyvus darbas su žmonėmis, kurie ir dirba šioje srityje. Todėl labai norime jums pristatyti ir pradžioje tiesiog labai trumpai pristatysiu, kas tai yra neformalusis lituanistinis švietimas. Nes labai dažnai žmonės išgirda Lietuvoje, ne visada žino, kas tai yra. Ir tikrai ne visi supranta, kiek milžiniškų pastangų iš visų steigėjų, mokytojų, tėvų ir mokinių reikia norint pradėti ir po to vykdyti tą neformalų lituanistinį švietimą, bet kuriame pasaulio kampelyje. Tai šiuo metu vasario mėnesio duomenimis buvo daugiau kaip 200 mokyklų išsibarščiusių per 6 žemynus, daugiau kaip 8000 mokinių ir daugiau kaip 1000 mokytojų. Ir pagal registro duomenis vidutinė neformalio lituanistinio ugdymo mokykla yra 40 vaikų ir 5 mokytojai. Tai šie skaičiai būtent vidutinės mokyklos yra todėl, kad jos yra labai labai įvairios ir gali būti mokykla su 3-4 mokiniais, nes tame krašte tiesiog nėra mokinių ar nepasiekia mokiniai dėl logistinių problemų. Ir taip pat vaikai yra ne vienodo lygio, todėl juos tenka mokyti įvairiomis grupelėmis. Man labai patinka skaičiai, kadangi esu gerbiamo Žukausko buvus studentė, tai palyginimui pasakysiu, kad šie skaičiai yra labai labai panašūs su Alytaus miesto skaičiais, kur taip pat yra šiek tiek virš 8000 mokinių ir Alytaus mieste dirba 1040 pedagogų. Tai labai labai panaši situacija, tai galime įsivaizduoti, kad Alytaus miestą perkelė už Lietuvos ribų ir kalbam apie tai. Dar šiek tiek, bet jau matėt skaidres, tai iš karto prie analizės. Tai analizėje dalyvavo 42 mokyklų atstovai iš 13 šalių ir kaip ir minėjau, 4 mėnesius analizavo į įvairias sritis būtent lituanistinio švietimo plotmėje ir apimtis pati tikrai buvo labai didelė, turėjom nuo mažiausios mokyklos su 4 mokiniais iki tikrai didelės, 400 mokinių turinčios, dirbančios keliais skyriais mokyklos. Tai ką mes šiuo metu turime, ką neformalus lituanistinis ugdymas turi dabar, tai yra projektinis finansavimas, už ką aišku jie visi yra labai dėkingi. Tačiau projektinis finansavimas, kaip žinom, gali būti naudojamas tik tai griežtai projektinėms veikloms, renginiams, stovykloms, vadovėliams, seminarams ir panašiai. Tačiau kaip išgyventi, kai mokyklai įvykdžius projektą ir mokykla negali tęsti veiklos, nes negali apmokėti patalpų nuomos, draudimo, neišgali sumokėti pedagogams. Tai projektinis finansavimas kaip mokyklos skatinimo ir metodinės pagalbos įrankis yra puiki priemonė, tačiau einamiems darbams vykdyti tvaraus planavimo nėra. Ir čia būtent ir ateina tas mūsų garsusis pasakymas vaikščiojimas lūštančiu ledu. Kai vaikštai, girdi, kad jis lūšta, aižėja, nežinai eiti pirmin ar grįžti atgal, tai yra sustabdyti veiklą. Todėl jau eilę mėnesių vyko intensyvus darbas
Ir analizą vykdžiusi komanda siūlo finansavimo modelį, kuris įgalintų mokyklas naudoti lėšas pagal poreikį, kad galėtų aukti pagal statusą ir pagaliau įgauti kokybės ženklą, kas galėtų dar labiau pritraukti tėvus ir vaikus lankančius lituanistinės mokyklas daugėtų. Jeigu labai trumpai procentaliai, tai šiuo metu manoma, kad neformalaus lituanistinio ugdymo mokyklas, lituanistinės mokyklas lanko tik 6% išvykusių vaikų. Tai mūsų dar modelis galėtų skatinti vaikus lankyti mokyklas. Tai identifikavus įvairius iššūkius, darbo grupė siūlo krepšelio finansavimo modelį, kuris įgalintų įstaigą panaudoti gautas lėšas būtent pagal jų poreikį. Tai mes identifikavom, kad galėtume skirstyti į tris grupes, tai yra lituanistinis centras, lituanistinė mokykla ir sustiprinto lituanistinio ugdymo mokykla. Tai lituanistinis centras tai yra pati mažiausia būtent dalelė, kuri dažnai būna bendruomenės dalis, susirenka pabendrauti, pažaisti, pabūti kartu. Ši grupė gali prašyti ir gauti projektinį finansavimą, ką mes puikiai suprantam ir tikrai norėtumėm, kad ir liktų projektinis finansavimas. Tačiau jeigu ir maža grupė ar bendruomenės dalis turi mokytoją, gali dirbti pagal pasirenkamą programą, ji jau lituanistinė mokykla. Tai Pats pagrindinis pasiūlymas būtų štai čia, ką matote, iš lituanistinio centro peršokusi lituanistinę mokyklą, kur jau dirbama nuo 54 valandų per metus, tai yra apie 6-9 akademinės valandas per mėnesį. Mokykla pasirenka savo nuožiūrą programą ir ten jau dirba bent jau vienas mokytojas, labai panašiai kaip ir Lietuvoje neformalio ugdymo krepšelis, sakykim, skiriamas mokytojai, kuris suderinęs programas ir dirba su savo vaikų grupe. Ir taip pat keliamės į trečią, kur būtų sustiprinto lituanistinio ugdymo mokykla, kur jau darbas vyksta minimum 10 valandų per mėnesį. Gali mokykla dirbti pagal įvairias suderintas programas, galėtų testuoti mokinius. Ir vienas iš iššūkių būtent ir yra testavimas, tai yra žinių vertinimas. Ir sugrįžtanties mokiniai, kadangi mokiniams grįžtant į Lietuvą, galėtų jie jau būti įvertinti ir pradėti be psichologinio spaudimo iš karto jiems sudarytas sąlygas toliau mokytis tiek kalbą, tiek kitus dalykus. Tai ši lituanistinio švietimo įstaigų diferenciacija ir krepšelio finansavimo modelis suteiktų galimybę įstaigoms nuspręsti, ar ir kokį įstaigos ir finansavimo modelį joms rinktis pagal kiekvienos poreikius ir galimybės. Ir taip pat, kaip ir minėjau, tikimės, kad tai paskatins esamas neformalio lituanistinio švietimo įstaigas augti, tobulėti bei padrasins naujai besikūrenčias. Tai aš tiek norėjau trumpai pristatyti patį modelį ir dar labai norėčiau pakviesti Donatą Simonaitienę, kuri taip pat yra Pasaulio lietuvių bendruomenės švietimo komisijos narė ir Kavano Airijos lituanistinės mokyklos Gintarėlis direktorė, tiesiog pristatyti taip pat savo dalį dėl iššūkių ir visos problematikos, su kuo susiduria neformalio lituanistinio švietimo mokyklos. Tai prašau, Donatai, jeigu gali. Labą dieną, labai džiugu iš tikrųjų jūs kreiptis šiandien, kreipiuosi kaip mokytoja praktikė ir mokytoja vadovė, kuri jau 13 metų užsienyje dirba lituanistinio švietimo srityje ir pati konkrečiai dirbu su vyriausiais vaikais, ruošiu juos lietuvių kalbos egzaminams ir norėčiau pasidalinti skaidrėmis. Ar matote? Taip matom. Matom, ačiū. Tai trumpai apie pagrindines prioritetinės sritis. Darydami analizę, mes išskyrėme kelias prioritetinės sritis, kurios reikalauja dėmesio ne rytoj, o jau šiandien. Tai būtų registrai, mokytojų kvalifikacija, vientisa mokymo sistema, būtent jo sukūrimas, bei grįžtamoji integracija. Tad labai trumpai apie kiekvieną. Jau labai smagu buvo girdėti, kad įtrauktas į planą yra registrų klausimas ir jisai jau bus vykdomas ir daromas. Tad mokinių registras yra mūsų
pirmas ir svarbiausias darbas, nes jau pernai metais buvo pristatyta įstatymo pataisa dėl lituanistinių mokyklų rėmimo, finansavimo, bet jinai nebuvo priimta, argumentuojant, kad nėra tiesiog patikimų duomenų apie lituanistinėse mokyklose besimokančių mokinių skaičių. Tad mokinių apskaita bei jų įtraukimas į bendrąjį Lietuvos mokinių apskaitos registrą ne tik šitą kliuvinį ir neaiškumą eliminuotų, bet ir sudarytų aiškę situaciją, aišku vaizdą, kiek vaikų lanko lituanistinės mokyklas ir būtent kokio amžiaus mokiniai lanko ar pasirenka lituanistinį ugdymą užsienyje. Kitas klausimas yra pedagogų registras. Ir kuom jis yra labai svarbus, yra tuo, kad mokytojai tikrai nori kelti savo kvalifikaciją, dalyvauti įvairiose paskaitose, seminaruose ir tobulintis, bet kadangi nėra registre, jie negali registruotis. Ir, sakykime, arba norint dirbti su Edukos platforma, kuri mes šiemet visi turėjome licenzijas ir dėkojame Švietimo ministerijai už tai, kad jas mums nupirko, bet mokytojai patys registruotis juos negali ir turime viską tai daryti rankiniu būdu ir įsiprašyti į seminarus patys. Kalbant apie mokytojų kvalifikaciją, svarbu akcentuoti dar yra ir tai, kad dauguma lituanistinių mokyklų mokytojų užsienyje iš tikrųjų tai yra žmonės turintis savo darbus, kuriuos dirba nuo pirmadienio iki penktadienio, o šeštadieniais dar ateina ir lituanistinė mokykla. Ir dar jie taip pat labai nori kelti ir tobulinti savo kvalifikaciją. Tad mums be galo yra svarbu, kad šita sistema mokytojų kvalifikacijos kelimo būtų kuo lankstesnė, kuo patogesnė ir kuo prieinamesnė mokytojams, nes tai jie daro savo laisvų nuo darbo, taip pat nuvoktų laikų nuo šeimos metu. Kokios kliūtis, kaip jau minėjau, pedagogų registras ar ne, kitas kartais norima kelti kvalifikaciją universitete, bet jau reikia turėti tam tikrą išsilavinimą. Kartais negalima mokytis neturint Lietuvos pilietybės ir norėtųsi ypatingai akcentuoti nuotolinio kurso būtinybę. Dar 2018 metais, kuo mes sudarinėjome savo komisijos strateginį planą, įtraukėme nuotolinio kurso būtinybę kaip ypatingai prioritetinė sritį, nes, kaip žinia, mokyklos lituanistinės yra išsidėsčios po visą pasaulį, tolimiausiose kampeliuose ir Pietų Amerikoje. Ir Australijoje, ir tikrai žmonės ne visada gali grįžti į Lietuvą fiziškai ir gyvai dalyvauti seminaruose ir mokymuose. Kaip jau minėjau, taip pat yra dar veikla po darbo, kuri reikalauja ir laiko tam tikrų resursų. Kitas labai svarbus dalykas yra vientisa mokymo sistema, jos būtent sukūrimas ir kalbame apie programas, apie programų kūrimą. Svarbiausia turėti omenyje, kuriant programas, du aspektus, tai yra mokinių amžius, kuomet jie pradeda lankyti lituanistinę mokyklą, ir lietuvių kalbos mokymo metodiką. Ar mes mokysime kalbos kaip gimtosios, ar kaip paveldėtosios, ar jau kaip antrosios. Mūsų mokiniai mokyklas pradeda eiti labai skirtingu metu. Jeigu vaikai pradeda lankyti mokyklą 2, 3 ar 4 metų, tuomet galima rinkti stipresnę programą, mokyti pagal bendrąją Lietuvos ugdymo programą arba pagal dabartinę, reikėtų ją dar pakoreguoti, rekomendacinę programą. Jeigu vaikas pradeda lankyti mokyklą 7 ir jo lietuvių kalbos žinios nėra tvirtos, galbūt ir jisai kalba šiek tiek prasčiau, tuomet jau reikėtų žiūrėti į programas, kurios yra skirtos kalbos lygio, daugiau orientuotos į kalbos lygio nustatymus, tai yra jau būtų lietuvių kalbos mokymas kaip paveldėtosios kalbos. O jeigu mokinys įsijungia į mokyklą 13 metų ir visiškai nekalba lietuviškai, jam jau reikia visai kitokios mokymo programos, tai yra intensyvus mokymas, išlyginamoji klasė, kad kuo greičiau jį galėtumėme pritraukti ir įkelti į bendraamžių klases. Mokymo priemonių kūrimas tai yra kitas labai svarbus aspektas ir kalbėdama apie mokymo priemonės, neturiu omenyje tik tai lietuvių kalbos mokymą, labai svarbu yra sukurti ir sociokultūrinio mokymo priemonės, tai ir istorijos, ir geografijos, kurių mums tikrai šiuo metu trūksta. Žinių vertinimas taip pat yra labai svarbus, kai mes kalbame apie žinių vertinimą, tai mokiniams, kurie orientuoti į grįžimą, grįžimų į Lietuvą, labai svarbu išlaikyti ir kalbos lygio egzaminą ir testą,
kuris jau yra prasidėjęs ir jau vyksta, taip pat dar reikia prie jo padirbėti, prie testavimo sistemos ir kūrimo ir įgyvendinimo, bet jau reikalai juda į priekį. Taip pat žinių vertinimas svarbu ir tuo, kad jeigu vaikas baigia pirmą, antrą, trečią klasę, kad mokykla galėtų vaiką įvertinti ir jau su pažymėjimu išsiųsti ramę dušę ir sąžinį į Lietuvą. Neformaliosios lituanistinės mokyklos yra svarbios ne tik tai lietuviams užsienyje, tai ne tik tai diasporos prioritetas ir labai labai svarbis rytis. Mes glaudžiai susiję esam ir su Lietuva, nes dauguma mūsų mokinių, ypatingai Europoje, tėvai vis tiek planuoja kažkada grįžti į Lietuvą. Tad lituanistinės mokyklos padaro didžiulį įdirbį, paruošdamos jos vaiką grįžimui. Ir iš tikrųjų, tas pats perėjimas iš vienos ugdymo įstaigos, iš užsienio ugdymo įstaigos į Lietuvos vyksta žymiai sklandžiau. Kaip žinia, jau yra ir sukurtas mokyklų tinklas 10 Lietuvos savivaldybių, 22 mokyklose dirbama ypatingai, skiriama daugiau dėmesio sugrįžtantiems vaikams, bet kaip jau minėjau ir dar kartą pasikartosiu, bendraujant su mokytojais, dirbančiais sugrįžtančiaisiais, visi vienbalsiai sako, kad vaikas, kuris mokėsi lituanistinėje mokykloje, kaip diena nuo nakties skiriasi nuo to, kuris nesimokė ir grįžo į Lietuvą. Tad mes ir siekiame plėsti ir tobulinti, auginti lituanistinių mokyklų tinklą, būtent neformaliojo švietimo, tam, kad ir vaiko grįžimas į Lietuvą būtų psichologiškai saugus ir sklandus. Dėkuoju už dėmesį. Ačiū labai, Donatai. Ir aš dar norėčiau labai trumpai pakviesti Vilmą Leonavičinę, kuri yra Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos lietuvių kalbos ir kultūros centro vadovė, kuri taip pat su mumis dirbo ir VDU forumo metu ir supranta, kas tai yra lituanistinis švietimas. Tai prašau, Vilma, jeigu galit labai trumpai dar nuo savęs kelias pastabas. Tai iš tikrųjų, gal kad iš akademinės pusės sveiki visi, labai pritariu ir Alvijai, ir Donatai, ir mes vieną kitą antriname, tretiname, jau kelintame susibūrime. Ir aš išskirčiau tokius keturis pagrindinius momentus, kurie yra labai opus ir labai greitai turi būti spręstini, kad lituanistinės mokyklos ir lituanistika galėtų sklandžiai toliau vykti. Tai pirmas yra tvarumas, iš tikrųjų tai yra lituanistinių mokyklų ir aš pridėčiau dar plačiai prasme baltistikos centrų. Tai yra tos mokyklos, kad jos liautųsi bijosius tų projektinių trumpalaikių skiepų, tokių tiek baltistikos centrai, tiek mokyklos, kur yra tiesiog duodamos valstybės lėšos ir tada yra baimė, ir jos bus pratestos, ar galės gyvuoti tą mokyklą, ar ir baltistikos centras, ir ten dirbantis lituanistas. Antras yra labai svarbus klausimas, mes girdime ir iš ministrės, ir taryboje dabar registras tiek mokytojų, tiek mokinių. Ir dabar VDU vykdo kvalifikacijos kėlimo kursus ir mokytojai negali po šiai dienai dalyvauti šitam didžiuliam estiniame projekte, nes jie nėra prisiregistravę Lietuvoje arba neturi pilietybės, bet jie dirba lituanistinėse mokyklose. Trečias yra svarbus dalykas, yra programos ir visa akademinė medžiaga, tai yra vadovėliai, ką sako Donata, nėra vaikų kalbos tyrimų, visiškai jų nėra, jie yra nuliniai, yra pavieniai. Profesorė Sinetos Dabašinskienės ir dar vienos doktorantės. Vilniaus universitetas tiria suaugusiųjų kalbą. Nėra ištirta nei paveldėtosios kalbos vaikų, nei kaip antrosios kalbos, nei kelių kalbų, nėra suskirstyta ir neįvesta terminijos, bet kuriami testai, kurie yra logistiškai neparankus, nepatogus lituanistinė mokykla. Ypatingai, jeigu kalbame apie Australiją arba Ameriką, jeigu logistiškai turi atvažiuoti, patys tėvai turi nuspręsti, kokį lygį vaikai laikys, jeigu jie neišlaikė, kartoti, užduočių parengta, bet nesitarta. Nesitarta net, sakyčiau, su tais pačiais lituanistinėse mokyklose dirbančiais mokslininkais, kurie yra mokslų daktarai, kurie gali taip pat inicijuoti tuos tyrimus ir jie jau net forumo metu sako, mes žinome, jie tikrai žino, ką daro. Ir mūsų tas toks vadovavimas ir jiems nuolat primetimas mūsų sprendimų, mūsų programų, mūsų vadovėlių kartais yra nesąžiningas ir manau, kad reikia daugiau tartis ir mes einame link to ir matau labai gražių ženklus ir labai ačiū, tai yra mano pastebėjimai ir matau, kad yra dalia, kuri matyt norės mane pratesti. Labas, dar.
Tai ačiū labai Vilma ir tikrai matau, kad Dalia Sanavičiūtė Seimo narė prisijungė, kuri būtent ir eina su lituanistinio švietimo vėliava, tai prašau tada Dalia labai trumpai taip pat švietimo tarybos nariams tarti keletą žodžių. Labą dieną, mėlyjei, ačiū labai jums, kad jūs priėmėt šitą temą, kuri, na, iki šiol buvo neypatingai svarbi Lietuvoje dėja. Į savo posėdžio darbotvarkę, ją svarstote ir skiriate į deramą vietą ir aš ministrės nebėra ko gero, bet noriu padėkoti švietimo ministerijai, kad į priemonių planą įrašė gana konkrečius veiksmus, ką turėtumėm atlikti visi kartu per 4 metus, kad lituanistinis švietimas būtų ir atitinkamai įvertintas ir paruoštos ir pritaikytos programos, žinių vertinimo sistemos ir panašiai. Ir dėl to tikrai labai būtų smagu, kad lituanistinis švietimas taip pat būtų įtrauktas į nacionalinį švietimo susitarimą kažkokią formą, nes tai bet kuriuo atveju tai bendro švietimo dalis ir smagu, kad jau po truputėlį mes tai suprantame ir auginant tą jaunąją kartą mes turime suvokti, kad mes auginame Lietuvos ateities kartą, net jeigu jie negyvena Lietuvoje, o tuo labiau, kad tai yra bet kuriuo atveju labai glaudžiai susiję su grįžtamąja migracija. Nes tie mokytojai, kur gyvena užsienyje, ruošia tos vaikus ir skatinimas tėvų vesti vaikus į lituanistinės mokyklas, tai mum padeda grįžtant vienas dalykas, kad na, išlaikoma lietuviška tapatybė, ką Miela Vilma pasakė labai aiškiai, bet kartu ir sugalvojus grįžti ir sinchronizavus testavimo sistemas, tie vaikai būtų saugiau, aiškiau, patikimiau perdodami Lietuvos pedagogų rankas, jam būtų daug trumpesnis tas įtraukimo į mokymo procesą laikas ir be to jam būtų daug lengviau psichologiškai. Todėl tikrai tai yra susiję, lituanistinis švietimas yra labai susijęs ir su grįžtamąja migracija ir to link mes judam, todėl ir prašome jūsų kaip specialistų, kaip ekspertų ir dalyvaujant švietimo susitarime, nacionalinio švietimo susitarime, nepamiršti šitos temos ir taip pat bendradarbiant su švietimo mokslo ministerija ir padėti ir pritaikant, adaptuojant programas, kuriant testavimo arba žinių patikrinimo sistemas ir be abejonės, aš kaip Seimo narė, vėlgi mes turime diskusijas jau šios savaitės pabaigoje švietimo ministerija dėl teisinės bazės pakeitimo, kad turėtumėm pagrindą ir sukurti tam tikras dalinio finansavimo schemas ir skirti tą dalinį finansavimą lituanistiniam švietimui. Aš taip labai gal utopiškai pasakysiu, bet tikrai labai viliuosi nuo kitų metų rudens, tai yra 22 metų rudens. Tai va tiek trumpai, tai ačiū Jums tikrai nuo širdžiai. Tai ačiū labai, Italija, man tikrai apibendrinti nereikia, nes viskas buvo pasakyta, tai mes tiek ir norėjom Jums šiandien pristatyti, labai ačiū darbo grupiai, labai ačiū švietimo ministerijai ir taip pat šiandien Vilmai, Donatai ir Daliai ir tada Saulė, prašom. Ačiū labai. Ačiū Agvija, ačiū. Aš tada trumpai pasakysiu visiems švietimo tarybos nariam, mes turėjom progą pakalbėti su gerbima ir Dalia Sevinovičiūtė ir su Agvija dar praėjusią savaitę. Dėl tam tikrų dalykų, kurie galėtų būti nuo švietimo tarybos ar kokio čia mums postume ar palaikymo reikėtų. Aš suprantu, kad mes esame labai riboti šiandien laikelvyje, tai mano siūlymas yra, kadangi turiu keletą klausimų, mano siūlymas būtų, kadangi mes turime 3 atstovus švietimo taryboje nuo universitetinių pedagogų rengimo centrų, taip pat turime keletą atstovų, kurie tampriai yra susiję apskritai su lituanistikos srityje, su įvairiausiais tyrimais, tai mano siūlymas būtų dar trumpai padiskutuoti atskirai, ta prasme, sudarant, na, pavadinkime tą darbo grupę, kaip mes jo sudarinėjom, kur galėtume Elvė dar detaliau su jumis išdiskutuoti, galbūt šiek tiek plačiau pažiūrėti į visą šitą klausimą, pateikti savo siūlymus. Be abejonės tikiu, kad kartu ir su palaikymu tai, ką minėjo gerbiama Sanavičiūtė dėl tam tikrų poįstatyminių teisės aktų, tikiu, kad ir galėtume prie šito klausimą tiesiog labai trumpai sugrįžti balandžio mėnesio posėdyje, jau su konkrečiais siūlymais ir tada jos tiesiog išsiųsti. Ar taip tiktų Alvija, ar taip tiktų gerbiama Dalia, puiku. Tinka, labai ačiū. Tai labai gerai. Ačiū. Ačiū Jums tada, tai tvarkoja, taip ir sutariam. Deimantė vėliau išsiūs
prašymus prisijungti prie darbo grupės. Ir tada kolegos pereinu tada prie iš karto tikriausiai dviejų klausimų, kurie tarpusavėje labai susiję. Ir susiję su profesinės kvalifikacijos iššūkiais, ir susiję su profesiniu mokymu. Mes turime iššūkius, kuriuos mato šiandien dienai Lietuvos švietimo tarybos nariai ir juos pristatys Eglė Radišauskienė, ir taip pat mes turime viceministrę Agnę, kuri taip pat galėtų, ir mes tarėme su ja, trumpai pristatytų pagrindinius, sakykime taip, kryptis, kuriomis juda švietimo mokslo ir sporto ministerija. Tai jeigu galėčiau abiejų jūsų paprašyčiau trumpai, gal pradėsime tada nuo Eglės, kad Eglė trumpai pristatytų tuos iššūkius, kuriuos mato. Visi švietimo tarybos nariai buvote gavę tiek Eglės skaidres, tiek gerbiamos viceministrės taip pat. Tai Eglė, tada žodis pačiai ir tada žiūrėsim, dėliosim toliau, kokius sprendimus priimti. Tikiuosi, mane girdite ir matote skaidrės, taip? Matote skaidrės? Kolegos, matot skaidrės? Nesimato skaidrų. Nematom skaidrų. Nesimato? Nesimato. Tada, Deimantė, jeigu galit, uždėkit, prašau, skaidrės. Deimantė, tu turi pas save skaidrės, Agnės. Tai kol Deimantė uždės skaidrės, aš gal iš tiesų pakankamai greitai pabandysiu pristatyti klausimą. Iš tiesų profesinės kvalifikacijos iššūkiai yra pakankamai svarbi tema ir su jais mes susidarėm kasdien. Pabandėm peržiūrėti vyriausybės strateginės analizės centrą, jeigu galim iš karto Deimantė antrą skaidrę ir padarykim piltuvėlį, kad matytus tik skaidrės. Tai aš gal nekomentuosiu kiekvieno grafiko, tiesiog pasakysiu, kad yra stebimas bendras besimokinčių skaičiaus mažėjimas, lyginant 2014-2018 metus, kadangi rezultatai yra būtent už tuos metus. Ir didžiausias susitraukimas yra matomas profesiniam mokyme, kai yra asmenys turi tik tai vidurinį išsilavinimą, nes yra sumažėjimas net 37% per tą visą laikotarpį. Na ir bakalauro studijose yra sumažėjimas 24%. Taip pat, kas yra stebima, kad Lietuvos absolventų įgytas studijų metu kompetencijas jie panaudoja rečiau nei kiti EBPO šalių absolventai. Tai ir iš esmės, kas yra labai svarbu, tai yra tai, kad Lietuvoje yra pakankamas žemas mokymosi visą gyvenimo rodiklis, kai jeigu mes palygintumėm darbingo amžiaus asmenų 24-65 metų amžiaus grupėje 19 metų duomenis, tai Lietuva turi tik tai 6,9%. Reiškia, siekia 6,9% to rodiklio, tuo tarpu Estija, kuriam dažnai mes pasižiūrime, turi net 20%. Na, OS27 rodiklis yra 10,7, tai mums netgi iki vidurkio pakankamai daug tikrai trūksta. Na, kas trukdo iš tikrųjų dalyvauti žmonėm formaliam ir neformaliam mokymėsi, švietime. Tai iš esmės, kokią tendenciją stebim ir beje šitie grafikai, tos pilkos visos eilutės rodo, kad tiesiog trūksta mokymosi poreikio. Nes 81% absolventų pasakė, kad tiesiog trūksta mokymosi poreikio. Na, kitos priežastys yra dėl to, kad jie tiesiog yra užimti darbo metu ir pakankamai didelė mokymosi kaina. Na, iš tikrųjų, mes kad stebime, jeigu galim, Deimantė, kitą skaidrę, tai yra tai, kad aukštos kvalifikacijos darbuotojų paklausa auga pakankamai daug, tačiau išlieka
ir išlieka todėl pakankamai svarbu žemos kvalifikacijos darbuotojų įgūdžių tobulinimo svarba. Tuo tarpu, jeigu mes pasižiūrėtumėm, kaip yra kitose šalyse, tai mes matome, kad daug žinių reikalaujančiose srityse ir aukštųjų technologijų srityse Lietuvoje yra tik tai 2,9 procentų visų užimtųjų. Tuo tarpu ES vidurkis yra 4,1 procentų. Tai iš esmės mes įgyjam kvalifikaciją, bet pakankamai mažai koncentruojamės į tas sritis, kurios yra aukštą pridėtinę vertę kuriančios ir pakankamai mažai ten turim dirbančių žmonių. Na, daugiau laisvų darbo vietų informacinių technologijų ryšių ir ryšių srityse rodo, kad susiduriama su tinkamos kvalifikacijos turinčių darbuotojų trūkumų, bet mes pakankamai mažai darome, kad tuos trūkumus užpildyti. Žemesnių kvalifikacijų turinčių, reiškia, darbo rinkoje darbų poreikis ženkliai mažėja, todėl iš esmės pažymime, kad Lietuvoje žemesnės kvalifikacijos darbo iš tikrųjų ir poreikis ženkliai mažėja. Tuo tarpu dar reikėtų atkreipti dėmesį, kad pas mus yra tokia didelė problema, kad žmonės įgyja aukštą išsilavinimą, dažnu atveju dirba ir netgi žemesnės kvalifikacijos darbus. Tai reiškia, kad jų žinios nėra tinkamai panaudojamas. Kita skaidrė. Na, pasižiūrėjus į šios dienos užimtumo rodiklius, tai irgi perbėgsiu greitai, tai mes matome, kad iš tikrųjų pakankamai didelis nedarbas registruotas užimtumo tarnyboje, tai 16,1 procentų, iš jų beveik 277 tūkstančiai yra bedarbių. Ir kokias tendencijas mes stebėme, tikriausiai lyginant su 20 metais, tai mes matome, kad vasarį tikrai auks visą laiką, beveik kiekvienais metais auga daugiau darbo vietų yra užregistruojama, tai reiškia auga darbo vietų pasiūla, tuo tarpu bedarbystė mažėja. Tai čia yra iš esmės džiuginantis dalykas, bet su kuo mes susidarėm, kita skaidrė, Deimantė, kad vis tik tai bedarbiai, na, jų struktūra yra visai, jeigu pasižiūrėtumėm pagal kokį išsilavinimą, tai mes matome, kad bedarbių pati struktūra yra praktiškai tokia, kad dauguma jų neturi tam tikros kvalifikacijos arba yra žemesnės kvalifikacijos. Tai vėlgi parodo, kad tiesiog netitinka ta pasiūla darbo vietų, paklausos tų žmonių, kurie turi išsilavinimą. Kita skaidrė. Ir ką mes dabar stebime, kai iš tikrųjų jau yra ir užimtumo tarnyboje pakankamai nemažas skaičius bedarbių, kad vis tik tai į aktyvės darbo rinkos politikos priemonės, o ypatingai į paramą mokymais yra pakankamai mažai investuojama arba beveik galima sakyti nieko ir iš tiesų pakankamai mažas bedarbių skaičius dalyvauja. Tuo tarpu, kai visi tyrimai rodo, kad būtent ir problema yra kvalifikacijos įgytos klausimas arba jos tobulinimas arba iš vis kvalifikacijos neturėjimas. Ir jeigu pasižiūrėsime tą žalią lentelę pačioje, tai mes matome, kad net 61 procentų yra sumažėję besimokančių aktyvių darbo rinkos politikos priemonių profesinis mokymas. Tai tikrai rodikliai yra pakankamai reiškia indikuojantis tai, kad mes nenukreipiam lėšų ten, kur tikrai jas reikėtų nukreipti. Na ir paskutinė skaidrė yra vis tik tai kas čia pas mus vyksta. Tai ką mes stebime, tai iš tikrųjų, ką jau ir minėjau, kad tikrai trūksta tinkamos kvalifikacijos darbuotojų. Ir reikėtų vis tik tai orientuotis į tai, kad reikia plėsti neformalių būdų įgytų kompetencijų pripažinimą, investuoti į aktyvę darbo rinkos politikoje, jeigu tai yra bedarbiai, taip pat strategiškai nustatyti mokymosi programas, kurios atitiktų darbo rinkos
poreikį. Vėlgi žemos kvalifikacijos darbuotojų įgūdžių tobulinimas atkreiptinas dėmesys, kad ypatingai vyrai ir kaimiškose teritorijose yra labai žemas procentas, kada žmonės mokosi, tai yra 3,9% tik tai, tai iš esmės rodo, kad mūsų žmonės nelinkia mokytis, tai reiškia, mes turime investuoti ir į švietimą ir skatinti tai, kad jie įgytų įgūdžius, kurie yra reikalingi darbo vietoms, kurios dominuoja tam regione. Taip pat didelis trūkumas yra partnerystės, teikiant socialinės užimtumo švietimo paslaugas. Kodėl tai yra svarbu? Dėl to, kad iš tikrųjų visos paslaugos turi suteikti, atitikti poreikį tiek bedarbio, tiek ir verslo, nes iš esmės, jeigu mes subalansuotume miestą, tikriausiai ir mūsų žmonės maksimaliai galėtų pasidžiaugti 100%, kaip pasakyti, to siekiamų užimtumų, ko beje ir siekia visą Europą, visapusiško užimtumo. Mažas žmonių skaičius, apskritai, kaip jau minėjau, dalyvauja darbo rinkos priemonės, ypatingai mažai yra lėšų skiriama paramai mokymuisi, todėl matyt, reikėtų tikslingai nukreipti lėšas ir iš tikrųjų užpildyti darbo rinką kvalifikuotą darbo jėgą, nes kaip mes matome ir per visus tyrimus, kad iš tikrųjų poreikis nekvalifikuotam darbo į žemo kvalifikacijos darbo ženkliai mažėja, na, o pridėtinė vertė kuriančiam darbui ypatingai tam tikrose srityse didėja, tačiau mes jų turime pakankamai mažai tų specialistų. Tai aš gal tiek trumpai. Gerai, ačiū, ačiū Eglė labai. Aš tada, kadangi mes trumpai turėjom galimybę su Eglė apsitarti ir dar su gerbiama Elena šnekėjau, žinoma, neturėjau galimybės gal plačiau pakalbėti dar su gerbiama Olga ir Danu, bet siūlymas galėtų kreipintis Eglė, kadangi inicijavot pati šitą klausimą, tai iš švietimo tarybos pusės, aš taip klausantis jūsų pristatymo, ką matau šiandien dienai greituoju būdu, kad tikrai galėtume padiskutuoti daugiau ir pateikti siūlymus dėl jūsų iššūkių susijusių su partnerystė. Esame anksčiau kažkada kalbėję ir jūs turėjote gražią iniciatyvą, ar dabar neatsimenu, bent jau tikrai diskutavome dėl tam tikro, nežinau, krepšelinio principo atsiradimo. Dabar, ką aš girdžiu iš jūsų pristatymo, tai matome visi, manau, kolegos, tas iššūkis tarp miesto ir kaimo vietovių be abejonės egzistuoja. Turime patirties tam tikrų krepšelio principo, nesakau, neraginu dėl to, tik tai kaip pavyzdį sakau, kad jis gali būti galbūt šiek tiek kitoks mieste, jis gali būti šiek tiek kitoks galbūt kaime. Gal tai yra viena iš tokių priemonių, kuri galėtų paskatinti ir aktyviau įsitraukti ir kaimo vietovėse gyvenančių žmonės. Aš turiu čia keletą klausimų, bet aš manau, kad mes eigoje dar grįšime prie šito klausimo. Mano siūlymas yra kolegom ir taip pat žiūriu ir Eglė Radišauskinę, kad mes viduje iš darbdavių atstovų, iš kolegijų atstovų ir profesinių mokyklų atstovų ir tų, kurie be abejonės nori galbūt ir prisijungti, visada prašom, galėtume sudaryti darbo grupę ir detaliau išnagrinėti klausimą, kurį pristatė Eglė ir pateikti tam tikrus labai konkrečius pasiūlymus tiek Seimui, ypatingai Seimui ir esant galimybę be abejonės ir vyriausybei. Ar tik tu, Eglė, ar tik tu, kolegos, pritartume tokiam siūlymui, nes manau, kad problemų tikrai turim nemažai. Pritarčiau. Tvarkoj, puiku. Ačiū labai, Saulė, tikrai gera iniciatyva. Tvarkoj, puiku. Tada atsiūs Deimantę įsitraukimą į darbo grupę ir galėsime detaliau išdiskutuoti ir švietimo tarybai pristatyti. Dabar, viceministrė, kreipiuosi į jūs, žinau, kad suprantu, kad skuba, tai mintis yra pagrindinė, ko ir prašėm, aš labai tik tai trumpai, viceministrė pristatys pagrindinės skriptis ir be abejonės, kadangi šį pusmetį, ypatingai kaip ir buvo suplanuota švietimo taryboje, yra nemažai dėmesio bus skirta profesiniam mokymui, profesiniai kvalifikacijai pagal mūsų ir planą. Tai tikėkimės ir tikimės, kad galėsim padėti ir viceministrei susidėlioti galbūt tam tikrus sprendimus, padėti rasti tam tikrus sprendimus į iššūkius. Tai gerbiama viceministrė. Ačiū labai, Saulė. Ir labai džiaugiuosi, kad jūs skirsit ir laiko, ir dėmesio, nes tikrai labai reikia palaikymo šitai švietimo sričiai.
Dar labai, na, tikrai įdomu buvo tai, ką Eglė pristatė ir manau, kad didžiąją dalį to, kokius iššūkius gerbama Eglė paminėjo, mes tikrai ruošiamės spręsti ir turime tam nusimatę konkrečius veiksmus. Aš pasistengsiu neužimti daug laiko, turiu keletą skaidrių, tiesiog, na, ir pamėginsiu tą mūsų kryptį nupasakoti. Tai pirmiausiai norėčiau galbūt pradėti nuo to, kad, na, mes tikrai siekiam, kad Lietuvos profesinio mokymo politika nuosekliai ir darniai integruotųsi į visos Europos įgūdžių darbo atvarkę. Tai aš čia miniu keletą dokumentų, kurie buvo priimti per pastaruosius 8 mėnesius ir šie dokumentai išskirtinai akcentuoja profesinio mokymo vaidmenį. Tai pirmiausiai, aišku, įgalinant atsigavimą būtent nuo pandemijos poveikio ekonomikai ir, žinoma, akcentuojant profesinio mokymo vaidmenį sklandžiai perinant prie skaitmeninės ir žaliosios ekonomikos. Tai pirmiausiai, turbūt vienas iš svarbiausių dokumentų, tai yra 20 metų lapkričio 24 dieną paskelbta tarybos rekomendacija dėl profesinio rengimo ir mokymo, siekiant tvaraus konkurencingumo, socialinio sąžiningumo ir atsparumo. Tada šios rekomendacijos pagrindu Europos komisijos ir Europos Sąjungos šalių švietimo ministrų pasirašyta Osnabruko deklaracija, kurioje taip pat, na, didelis dėmesys yra skiriamas profesiniam mokymui kaip įgalinančiam inovacijas ir kaip ypatingai svarbiu pagrindu būtent žaliai bei skaitmeniniai pertvarkai. Osnabruko deklaracija taip pat akcentuoja, kad kokybiškas ir įtraukus profesinis mokymas yra ypatingai reikalingas Europos įmonių konkurencingumui ir darbo rinkai. Na ir, žinoma, didelis dėmesys pameistrystei bei realioje darbo aplinkoje įgyjamiems gebėjimams, kadangi tai yra, na, pagrindas geresniems įsidarbinimo rodikliams. Ką dar norėčiau akcentuoti, ką ir gerbiama Eglė šnekėjo, tai būtent visai šviežia CDFOPO statistika apie tai, kokia yra būtent pandemijos įtaka ir atsižvelgianti tai, kokios bus perkvalifikavimo, kokio masto bus poreikis perkvalifikavimui. CDFOPO trumpojo periodo skaičiavimai rodo, kad iki 22 metų bus prarasta arba nesukurta beveik 7 milijonai darbo vietų Europoje. Tai, na, ypatingai bus paliestas užimtumas daugumoje vidutinės kvalifikacijos profesijų. Tai iš tikrųjų visos tos profesijos, kurios bus labiausiai paveiktos ir jau dabar yra labiausiai paveiktos pandemijos, yra vidutinės kvalifikacijos. Tai čia man tikrai labai susisieja su tuo, ką gerbama Eglė pristatė ir ką jūs, Saulė, sakėte, kad tikrai yra labai svarbu skirti tam dėmesio ir kad sistema tikrai veiktų būtent šią linkmę. Taip. Ką norėčiau dar šiek tiek iš tarybos rekomendacijos akcentuoti prieš tai, kai pristatysiu būtent mūsų planuojamus pokyčius, tai būtent akcentavimą, kad profesinis mokymas turi sugebėti greitai taikytis prie darbo rinkos pokyčių. Tai čia dėmesys mokymo programoms ir kvalifikacijoms, kurios turi būti reguliariai atnaujinamos, kuomet yra aktualu, kuomet ateina poreikis iš rinkos. Taip pat profesinio mokymo teikėjams, priklausomai nuo nacionalinių aplinkybių, reikia sudaryti sąlygas būti autonomiškiams, būti lankstiems, suteikti tinkamą paramą ir finansavimą, kad jie galėtų savo mokymo pasiūlą pritaikyti prie kintančių įgūdžių poreikių. Na ir, žinoma, į visų lygių profesinio mokymo programas įtraukti mokymosi darbo vietoje elementus. Taip pat profesinis mokymas turėtų būti lankstus ir tobulėjimo galimybės turi būti užtikrintos visiems. Tai čia ir apie modulius eina kalba, ką mes savo sistemoje jau turime. Taip pat neformalio ir savaiminio mokymos rezultatų pripažinimo svarba, kad žmonės plėtotų savo profesinę karjerą ir aiškiai žinotų savo tolesnio mokymosi galimybes. Taip pat, ką jau minėjau prieš tai, kad profesinis mokymas yra inovacijų ir ekonomikos augimo varomoji jėga, poveikis žaliai pertvarkai ir pasirengimui būtent skaitmeniniams iššūkiams.
Na ir žinoma, stiprinimas profesinio mokymo kaip patrauklaus pasirinkimo jaunimui, tas yra tikrai ypatingai svarbu. Ir mūsų ministerijos viena iš pagrindinių turbūt vizijų, kad profesinis mokymas tikrai turi šiek tiek pakilti iš to, na, galbūt dar vis susiformavusio požiūrio, kad jis yra skirtas tik tiem, kurie negali stoti į aukštąją mokyklą. Tai trumpai nenoriu skaityti kiekvieno punkto atskirai, nes jau esame ir švietimo taryboje pristatę, tai tiesiog matydama, kaip tai dera su tarybos rekomendacijomis, tai pirmiausia norime peržiūrėti ir atnaujinti priėmimo į valstybės finansuojamas vietas profesinio mokyme, atsižvelgti į regionų ir nacionalinio poreikio ateities prognozes. Čia yra tokia pakankamai kompleksinė, galbūt kompleksinis veiksmas, nes mums yra labai svarbu žmogiškų išteklių stebėsena. Ir na, kol kas turbūt tokio efektyvaus įrankio mes neturime. Ir planuodami, pavyzdžiui, vietas, mes remiamės vienu klasifikatoriumi, tada skirstydami vietas mokykloms remiamės jau kitu klasifikatoriumi. Ir tai tikrai yra pakankamai neveiksni sistema ir mes norime ją iš esmės peržiūrėti. Ir norime čia tikrai pasitelkti ir labai na, geriau veiklinti žmogų. Žmogiškų išteklių stebėsena. Ką mums akcentuoja taryba ir ką mes taip pat esame nusimatę, tai būtent priemonės profesinio mokymo programų išteklių įrangos atnaujinimui, suderinimui su rinkos poreikiais, taip pat meistrų praktikų pritraukimui. Tas yra labai svarbu stiprinant tą profesinio mokymo lankstumą ir gebėjimą greitai reaguoti. Mes norime tiesiog aprūpinti profesinės mokyklas visomis priemonėmis, tiek finansinėmis, tiek galbūt na, lankščiai veikiančiais biurokratinėmis priemonėmis, kad jie galėtų na, gana greitai reaguoti į regione atsiradusius poreikius naujoms profesijoms arba na, tiesiog žiūrėti tai, kokie yra poreikiai iš darbdavių. Taip pat stiprinsime būtent pameistrystės mokymosi formą. Čia, aišku, nenorime užsibrėžti konkrečių procentų, kiek norėtumėm pasiekti, bet pirmiausiai atsižvelgti tai, kokiose sritise, kokiose sektoriuose pameistrystė yra aktualiausia ir kur ji būtų efektyviausia. Tai čia taip pat planuojame paskatas tiek verslo įmonėms, tiek profesinio mokymo įstaigoms. Vienas iš mūsų sėkmės rodiklių yra skaičius bendrojo ugdymo mokyklų mokinių mokymas profesinio mokymo įstaigose ir įgyjimą profesinės kvalifikacijos ar jos dalį kartu su viduriniu išsilavinimu. Tai čia vėlgi plėtosime toliau eksperimentinės programas, kurios leidžia besimokant profesinio mokymo įstaigose įgyti kvalifikaciją greičiau nei buvo įprasta anksčiau. Čia taip pat yra ir gimnazistų moduliai, pakankamai pasiteisinusi priemonė praeitų metų, palista praeitais metais. Taip pat kompetencijų centrų sistema, norime kuo geriau įdarbinti sektorinius praktinio mokymo centrus, kuriuose yra sutelkta moderniausia įranga. Na ir taip pat peržiūrėti profesinio mokymo įstaigų tinklą. Tinklo planas pasibaigė praėjusiais metais, jis jau yra pakankamai na, pasikeitęs, tačiau norime dar kartelį peržiūrėti ir ypatingai atsižvelgiant į valdomą turtą ir taip pat tam tikrus galbūt regioninius poreikius. Ką ministrė paminėjo savo pristatymą, tai mūsų vienas iš prioritetinių darbų jau dabar pradedamas, tai būtent karjeros konsultavimo paslaugų teikimas, tai jau šią savaitę turime pirmą susitikimą su patariamąją grupę sudaryta iš ekspertų, karjeros konsultantų, tiesiog pasižiūrėti, koks tas modelis būtų mums efektyviausias, galų gale jį pasirengti ir jį finansuoti ir siekti tvaraus finansavimo, nes mūsų manimo tai yra ypatingai svarbi dalis, na, čia ne tiek profesinio mokymo atžvilgių, bet kiek apskritai visos švietimo sistemos. O, atsiprašau, kažkaip nušoko. Na ir nenorėčiau labai plėtotis apie mokymosi visą gyvenimą sritį, čia kaip ir sakiau, jau ne kartą esame pristatinėję, bet
vieno langelio principas tiek formalio, neformalio savarankiško mokymosi pripažinimo paslaugoms, kas yra tikrai labai svarbu, priemonės mažiau mokytis linkusiams visuomenės grupėms ir panašiai. Tai, ką pristatinėjau praeitą savaitę ir Seimo švietimo ir mokslo komitete, kad ministerijoje subūrėme darbo grupę siūlymams dėl profesinio mokymo įstatymo keitimo. Tai mūsų sudaryta grupė yra tarp institucinė visų susijusių su interesuotųjų pusių, ministerijų, užimtumo tarnybos, profesinio mokymo įstaigų, vadovų ir kitų žmonių. Taip pat darbo grupės siekiame sudaryti kuo mažesnė, kad būtų kuo efektyvesnis darbas, bet tuo pačiu tikrai labai skatiname visus, kurie turi siūlymą dėl profesinio mokymo įstatymo keitimo, tikrai teikti juos ministerijai ir darbo grupiai apsvarstyti, nes tikrai norisi, kad tie pokyčiai profesinio mokymo būtų kaip įmanoma labiau kokybiški ir tikrai iš esmės pasižiūrėti į profesinio mokymo įstatymą. Nes, na, galbūt yra likę kažkokių redakcinių pataisimų, ką mums dažnai akcentuoja, taip pat tam tikri galbūt sisteminiai pokyčiai, ką ir Eglė prieš tai minėjo. Na ir žinoma, labiausiai atsižvelgianti tai, kokie pokyčiai mums yra reikalingi gyvendinant vyriausybės programos planą. Tai labai trumpai, čia yra toks visiškai preliminarus straipsnių, kurie yra siūlytini peržiūrėti sąrašas, jis tikrai yra nebaigtinis, bet norime peržiūrėti testinio profesinio mokymo reglamentavimą. Šiuo metu Seime yra registruota pataisa dėl testinio profesinio mokymo apibrėžimo. Tai norime duoti darbo grupiai išdiskutuoti dabartinį siūlymą ir taip pat apsvarstyti galimas alternatyvas, nes pavyzdžiui, tai, kad šiandien dienai na, ta pataisa yra susieta su žmonių amžiumi 25 metais, mes manome, kad galbūt būtų galima pasinaudoti, pavyzdžiui, tos pačios Suomijos pavyzdžių ir sieti labiau su stojančiojo turima darbinę patirtimi ir sudaryti galbūt galimybės kiekvienai profesinio mokymo įstaigai, kiekvieną atvejį įsivertinti pačiai. Ką minėjau apie priėmimo planavimą, tai kaip ir sakiau, tai atsisakyti galbūt preliminaraus priėmimo skaičiaus nustatymą pagal EVRK, taip pat pergalvoti na, atsakomybę, socialinių partnerių įsitraukimą ir tą planavimą pagal na, regionus, apsvarstyti galbūt decentralizavimo planavimo galimybes. Taip pat dėl kompetencijų vertinimo, tai naujai įsigaliojusioje kompetencijų vertinimo tvarkoje yra labiau veiklinami sektoriniai praktinio mokymo centrai, tai norime teikti siūlymus darbo grupiai dėl papildomų įgaliojimų ministro suteikimui, būtent paskirti kompetencijų centrus kompetencijų vertinimui. Taip pat, kas dar galbūt yra svarbu, na, pavyzdžiui, vadovų ir įstaigų ataskaitos, tai siūlytumėm peržiūrėti tiek profesinio mokymo įstatymo ir kitų įstatymų nuostatas, nes norime sumažinti profesinio mokymo įstaigų vadovams tenkančių ataskaitų skaičių, galbūt mažinant tą biurokratiją, kažkokių ataskaitų galbūt atsisakant. Taip pat dalininkų klausimai mums dažnai iškyla, pačių dalininkų įtraukimas tikrai mums yra labai patraukli galimybė ir profesinėms mokykloms taip pat, tačiau čia reikėtų aiškesnio reglamentavimo būtent švietimo ministerijos, galbūt balso, lemiamo balso nustatymui, ką mums rekomenduoja ir STT. Ir taip pat, aišku, kelia įvairių rizikų dabartinės nuostatos, kad tapti dalininkais gali ir fiziniai asmenys. Tai mes siūlytumėm atsisakyti šios galimybės ir labiau koncentruotis galbūt į, na, ar tai būtų verslo asociacijos ar panašus dariniai. Tai nenoriu daugiau plėtotis, noriu taupyti visų laiką ir tada tiek iš manęs šiandien dienai. Ačiū, kad skiriat laiko išklausyti. Ačiū. Ačiū labai viceministrai. Aš gal, Elena, manau, kad dar vis dar yra
prisijungus, aš turiu klausimą, kurį paliko Eglė Radišauskienė. Ir jūs matote, viceministrė, irgi klausimą dėl lankstumo tam tikro, na čia galbūt ir prieinamumo klausimas aukštojo mokslo sistemos, lankstumą pabaigus profesinę mokymo įstaigą stojimo į aukštąsias mokyklas. Tai čia klausimas, ar apskritai tai patenka į jūsų dabartinį lauką. O mano klausimas yra labiau taip pat susietas, net neabejoju, kad mes esame kalbėję viceministrė, jūs tikrai matote ateitį ir pameistrystės, ar sakykime taip, dualinio mokymo sistemoje, tai aš manau, dauguma iš mūsų matome tai. Ar galvojat, ar svarstysite, kaip padaryti visgi ją patrauklesnį, nes ir dabar Eglės pristatyme mes matėme, kad tie skaičiai dėja yra tikrai ne dėja, o yra labai labai maži. Mes turime tikrai labai mažai pameistrystės sutarčių. Be abejonės ir tada, tai čia antras klausimas ir trečias, visgi labai daug gražių iniciatyvų, ambicija ir tai yra visiškai suprantama, lėšos, visgi ar esate apsiskaičiavę, tarkime, šiandien dienai yra galimybė, kol jūs būsite šioje kadencijoje, netgi galimi keli šaltiniai, ar RRF-as, Europos sanglaudos fondas ir valstybės biudžetas. Na, bent jau apytikriai, ta prasme, kai kuriom iniciatyvom, kurios, aš girdžiu, jos kainuos. Ar esate apsiskaičiavę tam tikrą lėšų sumą? Mhm. Gal tada ir pradėčiau nuo paskutinio, tai kadangi tiek RRF-o, tiek ir netgi, sakyčiau, struktūrinių lėšos vis dar yra tam tikroje galbūt derybų pozicijoje, tai, na, kad ir pavyzdžiui, tam pačiam pameistrystės ir mokymosi darbo vietoje veiksmui esame RRF-e nusimatę 20 milijonų eurų, bet vėlgi, kaip miniu, tai dar yra pakankamai derybinis klausimas, tai negalėčiau užtikrinti 100%, bet aš kažkaip tai žiūriu optimistiškai, nes pasižiūrėjusi tai, ką ir Europos komisija akcentuoja, būtent reskilingo ir apskilingo srityje, tai tikrai turėtumėm šitoj vietoj, matyt, gal nesulaukti kažkokių tais dviejonių, kodėl yra reikalingi šie pinigai būtent pameistrystėj. Kas yra turbūt labai svarbu, tai galvoti apie biudžetą ir, na, ypatingai aš kažkaip akcentuoju tą ugdymo karjerai klausimą, nes kažkaip akivaizdu, kad tos projektinės iniciatyvos, kad ir kokio dydžio tai buvo lėšos, bet tai yra netvaru ir pasibaigus Europos Sąjungos lėšoms, dažnu atveju iniciatyvos ir pasibaigia ir na, testinio finansavimo joms nėra. Tai vienas iš prioritetų, ką tikrai sieksime įtraukti į valstybės biudžetą, yra būtent lėšos ugdymui karjerai. Tai gal trumpai tiek apie biudžetą, kaip ir sakiau, dar daug kas yra tokiam derybiniam procese, tai negalėčiau taip tiksliai pasakyti. Taip, dėl pameistrystės, ką ir minėjote, čia vėlgi labai yra svarbu įsitraukti socialiniams partneriams, ypatingai darbdaviams. Jau iki šiol per tuos keletą mėnesių darbo turėjome tikrai susitikimų su daug darbdavių organizacijų ir beveik visos kelia šitą klausimą, kad pameistrystė yra labai aktualu. Ir mes tiesiog prašėme jų, kad jie šitame procese būtų labai aktyvus. Tai vienas dalykas, na, pameistrystė turbūt iš vienos pusės yra tam tikra sistema su aiškiais finansavimo mechanizmais, bet iš kitos pusės tai yra kultūra. Tai reiškia, kad, na, mes turime pirmiausiai suprasti, kas yra ta pameistrystė, kad tiek mokyklos atpažintų, kokia yra nauda, tiek ir verslo įmonės. Tai, na, iš tiesų, kaip jūs ir sakėt, pameistrystės sutarčių sudaroma labai mažai. Tai teko kalbėti su viena verslo asociacija, klausiau jų, ar, na, įmonių žmogiškų išteklių specialistai žino, kad egzistuoja tokia pameistrystės darbo sutartis. Tai, na, tai pasijuokiam, kad tikrai ne visi tą žino, kad tokia darbo sutartis yra apskritai egzistuojanti. Tai reiškia, kad, na, pirmiausia, mes turime eiti link informavimo, kultūros kūrimo ir tikrai labai labai glaudaus bendradarbiavimo su darbdaviais. Čia nieko nebus vien tik tais iš ministerijos nuleidžiant kažkokias tai priemonės ar veiksmus, čia turi būti bendras darbas. Tai
tikrai, manau, kviesimės visas didžiasias darbdavių organizacijas, ieškosime tų bendrų sprendimų ir tikrai labai norėtumėm, kad jie čia būtų aktyvus ir pagelbėtų mums su tuo. Ačiū viceministrė, tai aš net nebijoju, kaip žinia, ir pas mus yra trys darbdavių organizacijos, tai ir girdėjote šiandien suinteresuotumas ir nerimas arba noras taip pat susidėlioti tam tikrus sprendimus iššūkiams profesinio mokymo srityje tikrai yra ir aš manau, kad mes tikrai dar diskutuosime ne kartą. Žinau, viceministrė, skuba tik tai iš Elenos yra. Elena, dar vienas klausimas, tada jūsų ir baigsim šitą klausimą. Tikrai turėsim galimybę dar su viceministrė diskutuoti ir kitame posėdėje, kur siūlymus pateiksim dėl profesinės kvalifikacijos. Labą dieną. Labai dėkuoju, viceministrė, tikrai labai daug aktualių klausimų palietė, bet vienas dar toks kažkaip nėra visiškai paliestas. Girdėjom, kad bandysite daryti meistrų praktikų pritraukimą dirbti profesinėje mokykloje, bet šiandien mums labai trūksta profesijos mokytojų ir jų technologinių kompetencijų tobulinimo. Kažką reikėtų galvoti, gal yra kokių minčių, mes jau ne vieną kartą klausimą keliame. Tie praktikai galbūt gerai, bet esam bandę, nėra taip paprasta pritraukti ir nėra taip paprasta, kad jie taptų mokytojais, būdami geri praktikai. Kažkaip nelabai gerai pasigirdėjom, bet gal kokių minčių turite? Mhm. Taip, žinau tikrai, kad labai aktualus klausimas. Jeigu žiūrėti vyriausybės priemonių planą, tai mes buvome išsiskyrę tik kaip atskirą veiksmą, būtent profesijos mokytojų kvalifikacijos tobulinimą ir visą atestacijos sistemą peržiūrėti. Tuo pačiu ir rengimą, nes jau nuo pat savo darbo pradžios turėjome taip pat susitikimą ir su Vytauto Didžiojo universitetu, kurie siūlė ministerijai profesijos pedagogikos programą. Jie pristatė tą idėją, na, buvusi ministerijos vadovybė įvertino, kad galbūt ir tobulintina tą idėją, nes tai būtų 3 metų aukštojo mokslo bakalauro programa ir motyvavo tuo, kad galbūt profesijos mokytas tai pirmiausia yra tam tikros profesijos meistras, o tada jau klausimas, kiek kokios apimties jam reikia tų pedagoginių gebėjimų. Tai čia tikrai labai norėtumėm, kad visi įsitrauktumėm į galbūt net ir tam tikros platformos, reikėtų ar tai darbo grupės forma ar kažkokia kita forma, kur galėtumėm išdiskutuoti. Jūs kaip profesinių mokyklų vadovai pasakytumėt, kokia jūsų vizija, kaip jūs matote tą praktinį būdą geriau pritraukti mokytojus, ar tai būtų kažkokių galbūt jaunų žmonių baigusių vidurinę mokyklą stojimas į bakalauro programą ir tokiu būdu tapimas. Čia vėlgi reikia labai tokių diskusijų, bet diskusijų iš tokios labai praktinės pusės, nes aš pati dirbusi 7 metus profesinėje mokykloje, tikrai žinau, kaip yra sunku pritraukti mokytojus ir kaip yra reikalingi jų tie praktiniai gebėjimai, kad na, jeigu tu mokai suvirinimo, tai tu turi būti suvirinimo meistras ir turėti tuos gebėjimus. Tai šitoje vietoje tikrai pasakysiu taip, kad vienas iš prioritetinių klausimų ir tikrai lauksime iš jūsų galbūt pasiūlymo, patys sudarysime tam tikrą galbūt platformą šiam klausimui diskutuoti. Ačiū labai. Dainiau, labai trumpai ir paskutinis tada klausimas, nes viceministrė tikrai labai skuba. Dėkuoju labai. Tai aš norėjau paantrinti Elenai, kad tai poreikis yra ne vien tik tai profesinių mokyklų ir gimnazijų, ir yra įsikūrusių, na, gal 3 šiuo metu inžinerijos licėjai, tai tų profesijos mokytojų poreikis yra reikalingas net ir bendrajame ūkdyme, nežinau kokioj formai, bet mes dabar mokyklos, kurios bando įgyvendyti STEM ugdymą ir taip toliau, tos žmonės iš praktikos visai bandom padaryti juos būrelių vadovais, dar ten kažkuo, sakykime, arba mokytojų buvimas gimnazijose, kad ir klasikinės, jie gerintų žymiai situaciją su sektorinių centrų panaudojimą, kur yra buvo puiki mintis, reiškia, tada viceministro Plikšnio darots, prieš jūs kolega, kur Arūnas dirbo. Ir tą labai gerai, kad jūs tęsia, tai noriu trumpai replikuoti, tai tas klausimas labai kaip aktualus Elenai, aktualus ir visom gimnazijom. Ačiū labai.
Taip, gerbiamas Dainiau, aš pamenu netgi šį jūsų klausimą, kuomet mes aptarinėjom priemonių planą ir galvojame apie būtent sektorinių praktinio mokymo centrų panaudojimą, galbūt gimnazijų moksleiviams, mokiniams, jiems įgyti tų gebėjimų. Tai šitą idėją tikrai vis dar yra. Mes kalbėjomės ir su viceministru Skaudžiumi apie tai, kad būtų galima panaudoti būtent šitą infrastruktūrą mokiniams. Ir taip pat suprantu, kad technologijų mokytojų poreikis, ar ne, jeigu gerai supratau pirmąją komentaro dalį, kad tai būtų irgi tam tikrą prasme susisieję su profesijos mokytis, tai čia toks, na, manyčiau, kad labai irgi aktualus klausimas, dar nebuvo niekas akcentavę to, kad tas svarbu ir gimnazijose, tai pasižymėjau. Ir matau, kad tikrai gana platus ratas turėtų būti įtrauktų žmonių, diskutuojant apie profesijos mokytojų rengimą. Čia ne tik profesinės mokyklas ir susiję. Tai ačiū labai viceministrė, tai čia net neabejonė. Aš manau, kad ir švietimo tarybos universitetinių centrų atstovai taip pat norėtų prisidėti. Ir mes jau turėjome darbo grupę, kuri irgi galėtų ir plačiau pakomentuoti. Mes tuo metu praeitais metais įsivaizdavome, kaip galėtų būti rengiami profesijos mokytojai. Tai aš manau, turėsime dar galimybę tikrai to klausimų padiskutuoti. Dar kartą ačiū viceministrei. Kaip akivaizdu, kad tikriausiai susitiksim kitame posėdyje, nes teiksime gal, jeigu darbo grupė spės tam tikrus pasiūlymus dėl profesinės kvalifikacijos. Tai dar kartą ačiū. Jo, tada lauksime tolimesnių irgi žinių ir iš jūsų. Dar kartą ačiū. Dėkuoju, visą geriausią. Ačiū, viso. Tai, kolegos, grįžtam prie mūsų darbotvarkės jau pabaigos. Tai noriu informuoti jūs labai daug dėl nacionalinio susitarimo pokyčių nėra. Posėdis bus tik balandžio 9 dieną. Visa tai, kolegos, ką buvote pateikė su tam tikrom formuluočių, galbūt patikslinimais, pabandėm sudėlioti ir pateikti kaip natūralu, kaip siūlymą. Dauguma jūsų užduodate tikrai korektiškus klausimus, bet kaip ir minėjau, kol kas atsakymo dėl tolimesnių procedūrų ir proceso, kaip jis ten toliau vyks, nėra. Tai manau, po balandžio 9 dienos iš karto su ar mažesnėse grupelėse, ar tai bendrų laiškų, tikrai su jumis susisieksiu ir pasidalinsiu su jumis informaciją, kas vyksta toliau, nes iki balandžio 9 dienos kol kas tolimesnių veiksmų dėl nacionalinio susitarimo nenumatoma, bent jau mano žiniomis. Kolegos, tada prie kitų klausimų. Tai norėjau tik kelis dalykus, taupant jūsų laiką, informuoti tada, kad kitame posėdyje svarstysime klausimą, nes turėtų baigti darbo grupę dėl aukštojo mokslo prieinamumo tam tikrus siūlymus. Ir jeigu darbo grupė baigs darbus dėl lituanistinio švietimo ir profesinės kvalifikacijos, bus pateikti irgi švietimo tarybai diskusijai šitie du klausimai. Jeigu jie matysite arba šiandien matote, kad yra dar kažkokių aktualių klausimų, kuriuos norėtumėte įtraukti į balandžio mėnesio darbotvarkę, informuokite arba mane, arba Deimantę, bandysime sudėlioti arba sutarti su jumis, kada galima būtų svarstyti klausimą šitą. Ir kaip minėjau, po balandžio 9 tikrai trukdysiu jūs visus po truputį dėl nacionalinio susitarimą ir be abejonės informuosim, kaip viskas dėliojasi. Taip pat noriu informuoti jūs visus, kad turėjome atskirą susitikimą ir su gerbiamu Dainium ir su tarybos sekretore Deimante, kaip žinia, iš esmės pasikeitė Seimo puslapis ir šiek tiek kitaip matomas jisai dabar yra. Mums reikalinga kaip tarybai irgi tam tikra erdvė, kur mes galėtume iškomunikuoti informaciją arba, tarkime, rengti tam tikras, na, sakykime, platformines, jeigu taip galima pasakyti, diskusijas, kad galima būtų išgirsti ir platesnę nuomonę, ne tik deleguotų švietimo tarybos narių.
Tai mes pasitarę, jeigu jūs labai neprieštarautumėt, norėtume oficialiai per mėnesį du susidėlioti ir Facebook'o platformoje atidaryti Lietuvos švietimo tarybos puslapį, tam, kad visgi platesnė auditorija žinotų, kokie veiksmai yra atliekami ir kas vyksta. Nes, kaip ir minėjau, šiandien dienas Seimo puslapyje dėl pasikeitusių pačios formos Seimo puslapio ir sprendimų Seimo kanceliarijos, tuo švietimo tarybas savo puslapio neturi, o vis tiek jo reikėtų. Mes apsitarę pagalvojame, kad Facebook'o platforma būtų daug aktyvesnė tokia informacija pateikti, ir negu turėti ir kurti atskirą puslapį, plus atskiriam puslapį, kuriame mes kol kas ir galimybių tokių neturim. Nes, kaip žinia, esame visuomeninė organizacija, tai stengiame sukti su tuo, ką turime. Tai tiek labai trumpai norėjau dar jums pasakyti dėl kitų klausimų. Jeigu turite kažkokių reakcijų, kažkokių pastebėjimų, nusiskundimų, džiaugsmų ir panašiai, tai reaguokite. Ar turite, ar norite dar kažkas pasisakyti? Tyla. Visi laimingi, aš supratau, tai labai džiaugiuosi. Tai kolegos, dar kartą ačiū visiems už skirtą laiką. Kitas posėdis, kol kas, kaip ir numatoma pagal darbotvarkę, yra balandžio paskutinį pirmadienį. Kaip ir visada, paskutiniai mūsų pirmadienį skirti Lietuvos švietimo tarybos aktualiems klausimams aptarti. Tai dar kartą ačiū visiems už dalyvavimą, už susitelkimą ir būkite visi sveiki ir gražių visiems ateinančių švenčių. Ačiū Jums, viso geriausio. Viso gero. Ačiū, sudie.